Sveiki sugrįžę į mūsų renginį, kuris vadinasi Nauji vėjai. Taip mes bandome įpūsti naujų pamąstymų apie konservatizmą, apie Lietuvą, apie ateitį Lietuvoje. Ir turime popietės prelegentus mano pašonėje, dalį jų. Manau, kad paskutinis kalbėtojas dar tikrai prisidės, o gerbiama docentė Nerija Putinaitė su mumis susisieks video būdu. Tai pirmasis iš mūsų ketvertuko šios popietės yra žurnalistas, apžvalgininkas, žmogus, kuris išpopuliarino dar ir labiau Dzūkiją, ne vien dėl grybų, bet ir dėl įžvalgų apie gyvenimą už Vilniaus, už Kauno, už kitų didžiųjų miestų ribų. Žmogus, kuris žino, kaip jaučiasi kiekvieno Dzūkijos miestelio prekeiviai, šiaip paprasti žmonės gyventojai ir dalinasi tuo su mumis. Be kita ko, žmogus, kuris tapo dviračio žinių veikėjų, ne dėl to, kad yra tas, iš kurio verta tyčiotis, bet šiaip yra fundamentalus ir chrestomatinis veikėjas visoje dabartinėje Lietuvoje. Padangė. Tai yra Romas Sadauskas Kvietkevičius ir jį kviečiu prie scenos, prie mūsų tribūnos. Ir Romas kalbės apie konservatyvios ir šiaip centro dešinės minties galimybės ne miesto rinkiminėse apyrinkėse, periferijoje. Čia jau įjungta. Įjungta turėtų būti. Tas pavadinimas buvo toks pirminis. Po to buvau nusiuntęs organizatoriams savąjį, bet matyt pasirodė per baisus. Vis tiek pradėsiu nuo savo pavadinimo, kaip kolūkiečiui pamilti Landsbergio partiją. Tai kadangi rašau naujienų portalų Delfi dažniausiai, tai tokios antraštės paprastai sulaukia daugiau dėmesio. Tai laba diena visiems matantiems ir girdintiems. Mano pranešimo pavadinimas atsirado anksčiau už jo tekstą ir netgi anksčiau už supratimą, apie ką jame kalbėsiu. Todėl pirmiausiai pasiaiškinkime, ką jis reiškia. Pats žodis kolūkietis šioje auditorijoje galėtų būti pripažintas nevartotinu. Nes kritišką santykį su sovietmečiu ir represinių okupacijos valdžios veiksmu vadintų kolektyvizacija, turinti visuomenės dalis, dažniausiai keičia rusicizmų kolhozininkas, pabrėždama kolūkinės sistemos svetimumą. Antra priežastis – taip kažką pavadindami, dažniausiai stengiamės įžeisti, todėl pat žodis yra įžeidus, lyg ir neapykantos kalbos dalis, tarsi Vatnikas Ukrainos Rusijos karo pradžioje arba Runkelis per Rolando Pakso apkaltą. Tokio tikslo dabar ką nors įžeidinėti ar klijuoti banales etiketės neturiu. Todėl pasirinkau neutralų lietuvišką kolūkietį, vartotą vėlyvojo sovietmečio literatūroje. Jų apibendrintai vadinsiu visuomenės grupę, kuri neišvengiamai iškyla visose sociologinėse apklausose. Pavyzdžiui, 2013 metų naujienų portale Delfi Eglė Samoškaitė straipsnyje apklausa, kokie žmonės pritarė mirties bausmei, rašė. Mirties bausmės sugražinimui dažniausiai pritarė vyresnio amžiaus, žemesnio išsimokslinimo, mažesnių pajamų žmonės, gyvenantis rajono centruose ar kaime. Po 8 metų, 2021 gegužę, LRT užsakymo atliktoje apklausoje į klausimą, ar pritarėte partnerystės įstatymui, kurio būtų sudaromos galimybės įteisinti santykius ir tos pačios lyties asmenų poroms, išsiskiria ta pati visuomenės grupė, cituoju LRT. Daugiau neigiamų atsakymų buvo ir tarp mažesnių miestų gyventojų, turinčių žemesnį išsilavinimą ar gaunančių žemesnes pajamas. Kalbant apie amžių, neišvengiamai iškyla viena riba. Šių dienų 50-mečiai, o su jais ir aš, baigėme vidurinę mokyklą 1989-aisiais, Baltijos kelio ir sąjūdžio suvažiavimo metais. Už mus jaunesnieji brendo jau nepriklausomoje Lietuvoje, o vyresnieji dar kažkiek spėjo pagyventi, būdami pilnamečiai sovietinėje LTSR. Kaime tai reiškia dar ir darbą kolūkyje. Ne tik darbą, bet ir susiformavusi gyvenimo būdą, apimantį visišką klausnumą kolūkio pirmininkui, partijos sekretoriui ir milicijos įgaliotiniui, galimybę gauti alitnamį ir paskyrą žiguliui, alkoholio kaip tvirtesnės už sovietinį rublį atsiskaitimo priemonės naudojimą ir besaikį vartojimą, ekskursijas į operos ir baleto teatrą, bei susitikimus su nusipelniusiais liaudės rašytojais kultūros namų salėje. Nemaža dalis tos patirties paragavusiųjų, nepriklausomai nuo to, už kokią politinę partiją balsavo šiuose Seimo rinkimuose, buvo yra ir liks kolūkiečiais, be patyčių, tik antropologinė prasme.
Panašiai kaip buvusieji Černobylį visą gyvenimą savo kūne nešioja radiaciją, arba tarnavusieji sovietinėje armijoje Afganistane visada sapnuos karo nusikaltimus, kuriuose teko dalyvauti. Net jeigu jų tėvai ir seneliai patyrė tremtį, ši karta jau buvo prisitaikiusi gyventi sovietinėje sistemoje. Buvo ir liko kolūkiečiais. Prieš dešimtmetį vienoje kaimo bendruomenės šventėje užsibuvau ilgiau, negu derėtų alkoholio neragaujančiam žmogui. Po oficialių kalbų ir liaudiškų pramogų tęsėsi kažkas panašaus į buvusių kolūkiečių sunaštinį balių. Ir jau nelabai kam rūpėjo, ar užstalėje nėra gamtamoksliniais tikslais juos stebinčio žurnalisto. Neseniai buvo pasibaigę rinkimai, tad iš matymo žinojau, kas iš jų agitavo kaimynus už socialdemokratus, kas darbo partiją, o kas nuo amžiaus liko ištikimas Tėvynės sąjungai. Artėjant vidurnakčiui, tų partinių skirtumų kalboje liko vis mažiau, o vis garsiau skambėjo bendras nostalgijos kolūkiui, kurio buvusioje centrinėje gyvenvietėje veikė bendruomenėje naratyvas. Buvęs mechanizatorius pasakojo, kaip gerai buvo, kai traktoriaus kurą išpildavo į pamiškės pelkę, pusdienį nusnūsdavo ir užrašydavo visą tą laiką dirbęs, nes parduoti kurą jau nebuvo kam, kaimynai buvo užpildę visas taupas. Trys nepriklausomybės dešimtmečiai kolūkiečiams prabėgo kaip viena ilga vasaros diena. Vaikai užaugo, baigė mokslus ir liko Vilniuje arba emigravo. Kai atvažiuoja, užstalėje cituoja užkalnį, bet iš esmės tėvus myli ir gerbia, bet kas pasakys. Kas ketverius metus, kai Seimo rinkimų naktį nuskamba kultinė frazė palaukime rezultatų iš didžiųjų apylinkių, visi ją girdintieji centro dešinės partijų aktyvistai mintyse ištaria keletą negražų žodžių apie kolūkiečius. Tačiau viliasi, kad didieji miestai juos ištrauks. Kartais ištraukia, o kartais ne. 2020 metų rudenį Tėvynės sąjungai ir jos liberaliems koalicijos partneriams pavyko padaryti stebuklą, laimėti ne tik didžiųjų miestų vienmandatėse apygardose, bet ir provincijoje. Negana to, pergalėje daugiamandatėje apygardoje nukalė sėkminga rinkimų kampanija ir buvusių valdančiųjų klaidos, kurias pastebėjo ne tik Ramūno Karbauskio žalia valstiečių niekada pakęsti negalėję sostinės elitas, bet ir kolūkiečiai. Net Laisvės partija rinko balsus mažose kaimiškose apylinkėse. Skaičių čia nevardinsiu, po rinkimus jūs jau seniai išanalizavote. Stand-up komikas Jim Jeffries pernai pasakojo savo koncerte tokią prasmingą istoriją. Australijoje gyvenantis jo tėvas, 80 įpusėjęs pensininkas, balsavo referendume dėl vienalyčių santokų legalizavimo už. Sūnui teko nemažai pasistengti, kol įtikino senolį, kad LGBT žmonės taip pat nusipelnė teisės būti laimingi, nes jo kartai homofobiški juokai ir tai, kas dabar vadinama neapykantos kalba, buvo įprasti. Pasak komiko, po referendumo jo tėvas jautėsi labai progresyviu ir didžiavosi savo poelgiu, nepaisydamas bendramžių aludės draugų pašaipų. Tačiau apie translyčių asmenų teisės jis vis dar nenori negirdėti. Neklausinėkite jo apie tai ir nevadinkite transfobų, nes balsavimas už vienalytę santukas referendume jam buvo didžiausias žingsnis į 21 amžių. Leiskite jaustis progresyviu ir nespauskite. Jūs jį išbaidysite, kalbėjo Džimas. O dabar grįžkime į Lietuvą ir pagalvokime, kas nutiko per keletą pastarųjų mėnesių, kai Tėvynės sąjunga iš pirmavusios apklausų lentelėse partijos virto trečia, nusileisdama ne tik žalia valstiečiams, bet ir socialdemokratams. Jūs jos išbaidėte, kolūkiečius. Liberalų sąjūdžio ir Laisvės partijos rinkėjams partnerystės įstatymas, Stambulo konvencija ir žolės legalizavimas yra abejonių nekeliantis vertybiniai pasirinkimai. Liberalams gal kiek mažiau, nes jie turi keletą vienmandatėse išrinktų agroliberalų, bet tai dabar nesvarbu. Už Tėvynę sąjungą rudenį balsavę kolūkiečiai, taip pat kaip tas komiko tėvas, jautėsi labai progresyviais. Vien dėl to, kad balsavo už Landsbergio partiją, užuot apgailėjo kolchozo fermų šiferį. Patikėjo, kad Ingrida Šimonytė geriausiai gali vadovauti vyriausybei, o Gabrielius Landsbergis visai nėra arogantiškas, tik turi iš senelio paveldėtą subtilų humoro jausmą. Tačiau ne vienas iš 2020 metų spalį sau nesakė, noriu lyčiai neutralios partnerystės įteisinimo, todėl balsuosiu už konservatorius. Kam tai buvo svarbiausia, tas iškart rinkosi Laisvės partiją. Seimo ir užseimio opozicija šią skirtį laiku pastebėjo ar tiesiog nujautė. Todėl sutelkė valdančiosios daugumos kritiką į tuos klausimus, kuriais Tėvynės sąjunga yra gerokai nuosaikesnė negu jos koalicijos partneriai.
partnerystės įstatymą ir Stambulo konvencijos ratifikavimą. Ir jiems pavyko paversti šios klausimus pagrindinę skirtimį tarp savęs ir valdančiųjų, įkaitinti viešąją erdvę, kiekvieną rinkėją atkakliai spausti pasirinkti už ką jis – tradicinę šeimą ar LGBT. Socialdemokratams šita paranki situacija nukrito kaip aklai vištai grūdas. Gintauto Palucko pakeitimas gerokai nuosaikesnė Vilija Blinkevičiūtė ir kelių Seimo frakcijos narių balsavimas prieš partnerystės įstatymo projekto svarstymą leido iš tolo stebėti valdančiosios daugumos ir opozicijos žūtbūtinį vertybinį mūšį ir laimėti jame nedalyvaujant. Nes rinkėjai dabar nesieja LSDP nei su agresyvę žalia valstiečių ir darbiečių homofobija, nei su valdančiųjų progresyvumu. Kokias išeitis turi Tėvinė sąjunga laikotarpio iki 2023-2024 metų rinkimų maratono starto? 2023 metų pavasarį mūsų laukia savivaldybių tarybų rinkimai, 24 metų gegužę Lietuvos Respublikos prezidento rinkimai, 24 metų birželį rinkimai Europos parlamentą, o galiausiai 2024 metų spalio 13 dieną Lietuvos Respublikos Seimo rinkimai. Tai reiškia, kad pasiruošimas jiems prasidės 2022 metų rudenį, nors platesnė prasme vyksta nuo pat 2020 metų Seimo rinkimų rezultatų paskelbimo. Žaidimas pagal opozicijos primestas taisyklės, veliantis į ginčių su Orlauskis ir celofanais, prezidento Gitano Nausėdos stumimas į opozicijos stovyklą ir kultūrinių karų iškelimas virs kasdienių politikos aktualijų, žada garantuotą sutruškinimą visose rinkimuose iš eilės. Opozicijai reikia, kad žiniasklaida aptarinėtų nesparčiausiai se Europoje ekonomikos atsigavimą, europinių milijardų įsisavinimą, mokesčių ir švietimo reformas, bet apie kasdien perdažamą vaivorykštinę perėją. Ir jie tai daro, nes valdantieji nesugeba pateikti savo gerų naujienų kaip didžiausios sensacijos. Ramūnas Karbauskis, Saulius Skvernelis ir net Agnė Širinskinė, kurie ketverius metus konfliktavo su žiniasklaida, dabar, būdami opozicijoje, staiga tapo geriausiais jos draugais ir sugeba ištransliuoti savo naratyvus. Ne todėl, kad baigė kažkokius komunikacijos kursus ir staiga tapo labai iškalbus bei mėly, o todėl, kad spaudai reikia dviejų nuomonių, o jų nuomonė išsakoma aiškiau. Jeigu straipsnis apie Skvernelio išsakytą kritiką vyriausybei sulauks portale daugiau paspaudimų už tai, ką visuomenė nei nori pranešti tą vyriausybę, tai žurnalistai kalbins rytoj ir poryt. O ministras, kuris dirba dieną naktį kaip šventasis, bet neturi laiko ar nesugeba pasirūpinti, kad apie jo darbus būtų rašoma ir kalbama per visų televizijų vakarinės žinias, taip ir liks rinkėjų akyse nieko nenuveikusių. Žiniasklaida dėl to nekalta. Ji veikia pagal savo dėsnius kaip gamtos reiškinys. Net jeigu kiekvienas žurnalistas atskirai paėmus, išskyrus vos kelias Janutienės ir Danauskienės, kaip pilietė simpatizuotų centro dešinės koalicijai, tie dėsniai nuo to nesikeičia. O jų nesuprantantis politikai praleidžia vienas smūgį po kito, taip ir nesupratę, už ką yra daužomi. Taip jau buvo per 2008-2012 metų kadenciją. O dabar Tėvinė sąjunga užlipo ant to paties grėblio. Ar yra išeitis, kad po 2024 metų vėl neliktų porą kadencijų kamuotis opozicijoje? Mano supratimu, tai labai sudėtinga, bet tikrai nėra neįmanoma misija. Perėjus nuo komunikavimo reaguojant į primestus naratyvus ir be jūsų valios susiklosčiusios situacijos diktuojamas aktualijas, prie planingo viešosios erdvės užvaldymo savomis sensacingomis pergalių žiniomis. Pandemijos nugalėtojai neturi kuklintis ir dvejoti. Kvietimų neatsipalaiduoti galiojimo laikas baigėsi pavasarį. Dabar ant bangos būtų kvietimas džiaugtis gyvenimu tiems, kam užteko nuovokos pasiskiepyti. Nerijus Mačiulis negali vienas džiaugtis mūsų pergalėmis aiškiau ir garsiau už tų pergalių autorius. Mokesčių reformos planai neturi virsti antraštėmis, kad kažkam teks mokėti daugiau. Jeigu tokią antraštę iš politiko pasisakymo įmanoma ištraukti, jam iš vis nėra ką veikti politikoje. Tokius ir bažnyčioje muša. Kultūriniai kariai liks tik tolimosios dešinės ir tolimosios kairės tarpusavio žaidimais, jeigu nusaikioji politinė klasė nesileis į juos įtraukiamą. Čia netgi tiktų perkurti seno Orlausko anekdotą, tegu jie eina už kampo ir tratyje vienas kitą, užuot tai darė mūsų visų smegenims. Sąmoningai praleido užsienio politikos sritį, nes pradžioje mano minėto kolūkiečio oikomena, pažįstama pasaulio dalis, baigėsi Seinų bedronkoje ir rytų Anglijos miestelių fabrikuose.
Seimo dauguma ir ši vyriausybė turi daug gražaus laiko padaryti viską, kad Lietuvos traukinys niekada nebūtų nuverstas nuo europinės vėžės. Šį savaitgalį Delfi rašė Rimvydas Valatka. Tai pavykdavo kiekvieną kartą, kai centro dešinės politinės jėgos trumpam grįždavo į valdžią, o tarp jų kadencijų užsienio reikalus tvarkė socialdemokratai vėžės negadino. Linkevičiaus Skvernelio vyriausybė irgi prie jų priskirčiau nepriklausomai nuo jo partinės priklausomybės. Lietuvos užsienio politika Landsbergio rankose, nesvarbu kurio Landsbergio, yra būtent tai, ko labiausiai negali pakęsti Kremlius. Oi pasikankina, gi pačiam Gabrieliui teigiamų visuomenės vertinimų tokia pozicija nei pridės, nei atims. Dabar lieka pakalbėti apie tai, kas iškyla tarp centro dešinės partijų kontroliuojamos nacionalinės valdžios ir kolūkiečių namų ūkio, tarsi horizontą užstojantį didžioji kinų sieną. Jos šešėlyje kolūkietis gyvena jau trečią dešimtmečiai ir nuo jos labiausiai priklausomas. Tai savivalda. Dažnu atveju vietinė valdžia, reprezentuojama mero seniūno vietinės valdžios partijos savivaldybės tarybos narių, jų šeimų narių, biudžetinių įstaigų vadovų, didžiausių regiono darbdavių ir iš mero malonės vienam mandatės apygardos rinkimus laimėjusio Seimo nario, sadaro vientisą galios mūrą, tvirtesnį už profesoriaus valią be stogo likusios kolūkio fermos griaučius. Kolūkiečiai vietinė valdžia pakeitė kolūkio pirmininką ir jį pralenkė savo visą galybę. Beveik prieš dešimtmetį Seimui įvedant tiesioginių mero rinkimų tvarką, kuri dabar Konstitucinio teismo jau pripažinta prieštaraujančia konstitucijai, televizijos TV3 žinioms komentavau, kad Druskininkų mero Ričardo Malinausko tuomet vadovauta Lietuvos savivaldybių asociacija pasirašė sau tokį įstatymą, kad kiekviename rajone galėtų įsitvirtinti po vietinį carą, o kartą išrinkti jie liktų amžiams. Centro dešinės politikai savivaldos reikšmę linkė užmiršti nuo pat mūsų nepriklausomybės atkūrimo laikų. Dar tada sąjūdis truškinamai laimėjęs atkuriamojo Seimo rinkimus, didžioje Lietuvos dalyje užleido savivaldybių tarybos komunistams. Nebuvo laiko kautis dėl mandatų miestuose ir rajonuose, nes reikėjo kurti valstybę. 2008-2012 metais Andriui Kubiliui nebuvo laiko, nes reikėjo įveikti pasaulinę finansų krizę ir likti svarbiausiu jos kaltininku. Dabar neliks laiko, nes ištiko pandemija. Valdančiosios koalicijos požiūris į savivaldą blaškosi tarp oficiozinio duokim daugiau galių savivaldai, nes ji yra arčiausiai žmogaus, iki atsargaus nuogastavimo, matant, kaip miestų ir rajonų carai kraunasi politinį kapitalą būsimiems rinkimams, keikdami nacionalinę valdžią. Puikiausias pavyzdys čia galėtų būti skiepijimo politika, kai vyriausybė ir sveikatos apsaugos ministerija liko tik tarpininkė tarp vakcinų tiekėjų ir skiepijimą vykdančios savivaldos. Nes juk merams iš arčiau esą geriau matosi, kam ir kada durti į petį. Tai premjerė Ingrida Šimonytė, sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys liko kalti pirmiausia už tai, kad vakcinų nebuvo tiek, kiek visiems norėjosi, o dabar dar ir bus pasmerkti neįvykdę prezidento Gitano Nausėdos svajonės paskiepyti 70% lietuvių iki Mindaugo karūnavimo dienos. Jeigu Šiaulių miesto mero Artūro Visocko reguliarūs išpoliai nacionalinėje žiniasklaidoje prieš ką nors jo manimu neteisingai nusprendusią vyriausybę neperžengė laisvoje visuomenėje priimtinų žodžio laisvės ribų, tai visai kitą lygį pasiekė Druskininkų mero pasirinkimas siekti sankcijų panaikinimo Aleksandro Lukašenkos administracijos valdomai senatoriai Belarus. Kai Kremliaus ir valdžios Baltarusijoje uzurpatoriaus kanaluose dergame Lietuva ir Europos Sąjunga bilietka laukti, kada tokio mero, jau apturinčio įtariamojo statusą garsoje teisėjų korupcijos byloje, visiškai kontroliuojama savivaldybė paskelbs Druskininkų liaudės respubliką. Kolūkietis negali virsti laisvu žmogumi ir laisvai pasirinkti, kurios politinės partijos veikloje dalyvauti, kol yra vietinės valdžios įkaito būsenoje. O žvelgiant iš Vilniaus, tuos įkaitus ištikęs Stokholmo sindromas daugam atrodo, kaip nuoširdi meilė savo pagrobėjams. Kolūkiečio įgalinimas ir išlaisvinimas savo pasiekmėmis galėtų prilygti vergovės panaikinimu Jungtinės Amerikos valstijose arba baudžiavos carinėje Rusijoje. Konstitucinio teismo sprendimas dėl merų rinkimų suteikia unikalią progą tokiam išlaisvinimui sudaryti teisinės prielaidas. Ar nuo kovos su pandemija pavargusiai valdančiai koalicijai užteks valios ir gebėjimų susitarti tarpusavyje? Ta išlaisvinimą pradėti, aš nežinau.
Dėkui, Romai. Klausimai bus pabaigoje mūsų diskusijos ir turiu paraginti mūsų žiūrovus, kad tie, kurie mus stebi internetu, tai tiek portaluose, tiek ir feisbuke, galite rašyti savo klausimus nurodytoje aplikacijoje slido.do, kur įvedus hashtagą nauji vėjai, būtent išmes jūs tokiame lange, kuriame galėsite užduoti klausimą ir aš jį galėsiu perskaityti. Na, o antra pranešėja popietės sesijoje yra docentė Nerija Putinaitė, žmogus, kuris iš pat pradžių buvo žinomas dėl to, kad turi gan artimą sąsają ir patirtį su švietimo sistema, ne tik tai, kad dabar yra dėstytoja, bet ir anksčiau buvusi švietimo ir mokslo viceministrė, patarėja prezidento būtent švietimo klausimais. Dabar Nerija yra labiausiai dirbanti su tapatybės klausimais, su sovietizacija, su tuo, kas yra Lietuvai per pastaruosius 100 metų aktualu nutikę ir kaip mes save suvokiam. Bet šiai dienai aš buvau paprašęs docentės pasisakyti vėl tais senesniais, jei, kiek suprantu, vis dar priimtinais švietimo klausimais ir mes turime turėti įrašą iš vakar dienos ir tikiuosi, kad mes turėsim pačią docentę aptarimo metu. Po šitų pranešimų. Labą dieną. Ačiū, kad pakvietėte į konferenciją. Gaila, kad negaliu dalyvauti fiziškai, bet noriu pasidalinti keliomis mintimis. Mano pasisakymas vadinasi, ar švietimas gali nedidinti socialinės nelygybės. Ir aš na, galbūt nepasakysiu nieko naujo, tačiau vis dėlto pasidalinsiu keletą idėjų. Ir manau, kad didžiausia ateities iššūkiai iš tikrųjų yra galbūt net ir dabar. Yra galimas piliečių nelojalumas. Ir kaip jisai gali, ar kas jį gali paskatinti, čia aš nekalbu apie kažkokias išorinės įtakas, bet dalykus, kurie valstybėje kelia konfliktus. Ir klausimas, kaip galima konfliktus sumažinti, kad tie konfliktai neperauktų į susipriešinimą su valstybe. Ir žinoma, vienas iš tokių impulsų konfliktams tai yra socialinė nelygybė, ir kuris skatina tam tikrus socialinius konfliktus. Kitas dalykas yra susijusios kitos jaučiamos nelygybės, su tuo susijęs pripažinimo poreikis, jo nepatenkinimas reiškia, kuomet demokratiniuose ir pilietiniuose procesuose yra nepastebimos tam tikros žmonių grupės ir jų interesai neatstovaujami, tai taip pat gali kelti nemažus konfliktus valstybėje. Todėl galima sakyti, kad epocha, kurioje mes jau dabar gyvename, iš tikrųjų ji remiasi, na, joje gali atsirasti gausybė įvairiausių šaltinių įvairiems konfliktams ir klausimas, kaip demokratinėmis sąlygomis, kaip galima sušvelninti tos konfliktus, kurie demokratija yra neišvengiami, tačiau tam, kad jie nepereitų tam tikro skirtingumo, neperauktų į radikalų susipriešinimą. Ir čia yra klausimas, ar švietimas gali užkirsti kelią tos ateities visuomenės katastrofoms, ar jis gali išlyginti tą visuomenę. Tai žinoma, dažniausiai mes jį ir dedame įvairius lūkesčius ir pirmiausia, tarkime, Lietuvoje na, yra pilietinis ugdymas ir ne tik Lietuvoje, ir kitose šalyse valstybės pažinimo ir kiti dalykai yra įtraukti valstybės į programas. Kita vertus yra kalbama apie tai, kad švietimas galbūt gali užtikrinti lygias galimybės gyvenimo startui ir taip išlyginti tuos netolygumus. Tačiau čia esama įvairių
Čia dalykas nėra toks labai paprastas, nes iš tikrųjų, kai mes kalbame apie atimą, dažniausiai mes, na, turbūt balansuojam tarp tų dalykų, ar čia švietimas yra prieinamas visiems, ar jis yra tam tikra, sakykime, socialinės įtraukties vieta, ar švietimas susijęs su kokybė ir tam tikro žmogaus transformacijos į kokybišką, į visiškai kitą, na, sakykime, asmenybę ugdymo ir žinių turbūt kokybę. Ir aš manyčiau, kad jeigu kalbam apie konservatyvę poziciją, jinai man visada tam tikrų būdų yra susijusi arba asocijuojasi su kokybė. Ir čia tuomet iškyla nemaži iššūkiai. Kaip, jeigu mes kalbam apie kokybę švietime, kaip mes galėtume taip pat užtikrinti ir tai, kad švietimas neskatintų socialinės nelygybės. Todėl aš manau, kad ir dabar, kuomet kalbam apie kokybę ir kreipiamas dėmesys į socialinę nelygybę arba stengiamas išlyginti, čia yra geras įjimas, nes kokybė labai nesunkiai gali diferencijuoti švietimo sistemą ir kodėl tai vyksta. Aš netrukus apie tai kalbėsiu. Bet aš manau, kad dar, jeigu kalbam apie ateities iššūkius, Lietuvos situacija yra labai, labai sudėtinga. Pirmiausia, tuo, kad Lietuvoje mes esam perėję iš egalitarinės sistemos į socialinės diferenciacijos būklę. Ir nes vis tiek sovietinė sistema daugmaž buvo tam egalitarinė. Ir čia vis dėlto susiduriam su tam tikrai ir kultūrinė trauma žmonių. Nes jie yra nepratę tie, kurie atsimena dar socialinę sistemą. Tas diferenciacija visuomenė, net jinai, jeigu būtų normos ribose, jinai gali atrodyti, kad yra labai didelis neteisumas. Todėl čia mes susiduriam su tam tikru psichologu, turbūt neteisingumo išgyvenimu, kuris nebūtinai yra su realia padėtimi, arba nes dažniausiai tas ar skurdas, ar socialinė nelygybė, jinai visada yra santykinė, bet gali būti, kad Lietuvoje apskritai socialinė nelygybė yra vertinama kaip neteisingumas. Ir kita vertus, Lietuvoje, kadangi valstybė yra nauja, nėra išvystyti subtilus ar įvairūs socialinės nelygybės amortizacijos mechanizmai. Nėra pagalbos, efektyvios pagalbos skurstantiems ir kitiems. Ir tai taip pat su tuo yra susijęs, ką ir mano kolegos tyrimuose pastebi, tas pralaimėtojų savivoka. Dalis visuomenės vis dėlto tą posovietinę transformaciją kaip pralaimėjimą, nors apie tai nėra ir garsiai kalbama, turbūt nėra tai populiaru, tačiau, kuomet kolegos ima giluminius apie viso gyvenimo istorijas, tai rodo, kad nemaža dalis, ypač regionuose, jie savo gyvenimus vertina kaip tam tikrą praradimą, nepriklausomai Lietuvoje, kaip tam tikrą praradimą. Ir čia irgi mes kalbame labiau turbūt apie psichologiją ir apie žmonių įsitraukimą į dabartinį gyvenimą. Apie ką aš ir kalbu, kaip apie galimą iššūkį. Ir kitas tas yra posovietinio žmogaus labai toks savitas bruožas, kad jis yra labiau linkęs į pasyvumą ir čia, na, su Rusija mes gal savęs labai nelyginam, bet Levada tyrimų centras, kuomet jis nagrinėja dabartinį posovietinį žmogų ar sovietinį žmogų dabartinėje tikrovėje, jisai atranda pyktį, pasyvumą ir tam tikrą bejėgiškumo jausmą kaip to žmogaus bruožą. Ir dažniausiai tai irgi gali vykti taip, kad to tiesioginio priešiškumo valstybei jis gali būti nematomas plika akimi, nes tie žmonės, kurie jaučiasi nusivylę, jie labai garsiai, jie į gatves neina, nes jie taip pat yra ir pasyvūs, tačiau jie labai tyliai puoselėja tą pyktį, nepripažinimą. Ir čia turbūt mes irgi turime atkreipti dėmesį Lietuvoje į tą savitą
tokį konflikto potencialą, kuriame mes esame. Tai vat, būtent ir sovietinio tam tikro mentaliteto likimas, ir posovietinė transformacija, kuri dalį žmonių skatina galvoti, kad jie yra pralaimėtojai, kad jie yra nepripažinti valstybėje. Ir kita vertus, netgi vertinti bet kokią socialinę diferenciaciją kaip neteisingumą. Tai aš manyčiau, kad dėmesys apskritai socialiniams klausimams, jis turbūt turėtų visiškai būti naujai svarstomas. Ir būtent iš tos ir psichologinės perspektyvos. Bet aš dabar pereisiu prie klausimo, kiek atsigręžus į švietimą, kaip yra su švietimu, kaip švietimas, ar jisai gali mažinti tą socialinę nelygybę, ar net, aš sakyčiau taip, tam tikrą psichologiją dėl socialinės nelygybės, ar ne. Iš tikrųjų, čia yra turbūt apie švietimą kalbant dvi teorijos. Vienos teorijos sako, kad švietimas mažina socialinę nelygybę, nes bendrajame ugdyme suteikiamos tam tikros starto galimybės, žmonės iš neturtingų šeimų, iš šeimų, kuriuose buvo per kartomis menkas išsilavinimas, tam tikras skurdas, tie vaikai įgauna, patekę į švietimo sistemą, įgauna galimybės kurti savo kitokį gyvenimą. Konfliktų teorijos sako, kad švietimas didina socialinę diferenciaciją. Ir čia yra argumentuojama keliais dalykais, kad vis dėlto neturtingų šeimų vaikams, net jeigu švietimas yra prieinamas, prieinamas prastesnės kokybės švietimas, arba net ir patekę į švietimo įstaigas, jie patiria diferenciaciją tose švietimo įstaigose. Reiškia, pirmiausia, todėl, kad jie turi iš šeimos atsinešę tam tikrus socialinius, kultūrinius įgūdžius, kurie jiems suteikia labai prastas starto galimybės, ir jie bet kuriuo atveju jie tą savo prastumą atsidūrė toj socialiniai terpiai kitoj, jie dar labiau jį išgyvena ir patiria ir su to susitaiko. Tai aš čia taip labai supaprastintai galbūt pasakiau, bet kas turima galvoj, aš būtent dėl to, kad švietimas didina socialinę nelygybę, aš toj perėjusiu prie labai konkretaus pavyzdžio, kuris man labai patinka. Čia yra ne taip tiesiogiai iš bendro ugdymo, bet čia yra apie aukštąjį mokslą. Ir aukštąjį mokslo pokytį Pietų Afrikos Respublikoje. Remiuosi tyrimų, kurie atliko Vangenge Uma, turbūt taip tarėsi, ir jis labai įdomiai parodė, kaip Pietų Afrikos Respublikoje, kaip pereinant iš labai tokios elitistinės švietimos aukštojo mokslo sistemos į masiniam vartojimui skirtą aukštojo mokslo sistemą, reiškia didinant prieinamumą aukštojo mokslo, socialinė nelygybė išliko. Ir būtent tai nepadidino tų žmonių, kurie kilę iš skurdesnių šeimų galimybių. Jis parodo tam tikrą užsisukusį nelygybės ratą. Iš tikrųjų, tas efektas davė labai trump, tas pokytis, perėjimas iš elitinio aukštojo mokslo į masinį aukštojo mokslo davė labai trumpalaikį poveikį, ir vėliau jau to poveikio nebuvo. Reiškia, kas įvyko? Kai buvo nuspręsta didinti aukštojo mokslo prieinamumą, iškart buvo susidurta su problema dėl finansavimo ir dėl finansavimo, ir dėl žmonių, kurie įstojo aukštąjį mokslą, pajėgumą mokytis.
Reiškia, buvo susidurta su to, kad net priėmus į aukštąsias mokyklas vaikus iš skurdžių šeimų, jie turėjo tokį prastą bendro augdymo kapitalą, kad jie labai greit iškrisdavo. Iškritimo procentas buvo iš turtingų šeimų ir neturtingų šeimų buvo labai netolygus ir labai skirtingas. Ir kita vertus, jau buvo susidurta ir su tuo, kad didinant aukštojo mokslo prieinamumą, valstybė galiausiai pasirodė, kad valstybė neturi tų finansų, kurių reikia. Ir kita vertus, jinai negalėjo didinti įmokų už aukštąjį mokslą, nes jinai buvo suinteresuota, kad į aukštąsias mokyklas stotų iš socialiai silpnų šeimų, reiškia tie, kurie negali daug mokėti. Veikiau jau jiem valstybė labiau turėjo mokėti stipendijas, kad jie studijuotų ir mokytųsi. Ir aukštosios mokyklos savo ruoštų, kad sistema ten kiek kitokia negu Lietuvoje, aukštosios mokyklos vis dėlto didino įmokas už mokslą ir, žinoma, ne visom programom, bet galiausiai įvyko taip, kad diferencijavosi ir aukštosios mokyklos, ir programos pagal kokybę tam tikrą, ir atsirado prestižinės programos, mažiau prestižinės programos, ir galiausiai įvyko taip, kad vaikai iš socialiai silpnų šeimų po kelių metų, jie galėjo įstoti tik į tas neprestižinės programas, jie galėjo studijuoti mažiau kokybiškas studijas ir kita vertus pasirodė, kad tas vis dėlto aukštojo mokslo toks labai staigus masiškėjimas, jisai susidūrė su kitomis problemomis tokiomis, kaip kad aukštasis mokslas pradėjo konkuruoti su kitomis sferomis dėl valstybės finansavimo ir tą kovą pralaimėdavo. Su tokiomis sferomis kaip sveikatos apsauga ar kitomis. Ir iš pradžio atrodė, kad aukštasis mokslas gali tapti prioritetu, bet galiausiai jis netapo. Ir galutinis rezultatas yra toks, kad nors prieinamumas aukštojo mokslo padidėjo, bet socialinės nelygybės tai nesprendė, nes vis dėlto į prestižinės specialybės, į programas, į prestižinės aukštąsias mokyklas galėjo stoti žmonės iš socialiai stipresnių šeimų ir jie baigė tas mokyklas, jie pateko ir galėjo įsidarbinti geresniuose darbuose ir realiai išsilavinimo lygį šitas pokytis pakėlė, bet socialinės nelygybės klausimų neišsprendė. Tai čia mes susidurėme su tokiu dalyku, kuris yra finansavimo klausimas. Aš jau pereisiu prie švietimo. Mes kažkada diskutavom su Žilvinu Martinaičiu dėl to, kodėl yra Lietuvos mokinių pasiekimai nedideli ir ar jie, kokiamis priemonėmis jie galėtų būti pakelti. Ir iš tikrųjų, jo argumentas buvo, aš manyčiau, čia yra vienas iš tų argumentų, kad vis dėlto tiek, kiek Lietuvoje švietimas finansuojamas, mes iš tikrųjų turime gana neblogus rezultatus mokinių pasiekimų. Ir galbūt mums nereikėtų, jeigu mes neketinam didinti švietimo finansavimą, galbūt mums nereikėtų kelti tokių ambicingų tikslų, kad mes norime patekti į geriausias švietimo rezultatus rodančių šalių sąrašą. Čia turbūt politinis apsisprendimas yra tarp to, ar mes norim, geresnių rezultatų norim, bet ar mes esam pasirengę didinti finansavimą ir ar tai yra svarbesnė sfera švietimas negu, tarkim, sveikatos apsaugos ar kitos, ar socialinės apsaugos sfera, ir kitos dilemos, kurios susidūrė ir ta, ką tik mano minėtas Pietų Afrikos Respublikos pavyzdys. Ir čia turbūt į tą klausimą reikia labai aiškiai atsakyti. Mes tikrai neketinam didinti finansavimą, tai turbūt nereikėtų ir
kelti labai ambicingų tikslų, nes tai iš tikrųjų ir didina ir konfliktus visuomenėje, ir tam tikras įtampas. Ir čia mes matom, kad iš tikrųjų Lietuvos lėšos mokiniai pagal perkamąją galią yra vienos žemiausių pagal čia tirtas šalis, ir mes iš tikrųjų labai stipriai, nepaprastai stipriai atsiliekam net nuo Europos Sąjungos vidurkio, kuris yra. Panašų grafiką pateikė man labai netikėtai, kai jau galvoju, čia atsiprašau už kokybę, praeitą savaitę vykusiame švietimo komitete Seime, Ričardas Ališauskas iš švietimo ministerijos, jis jau ėmė, na, truputį čia yra kitie duomenys ir truputį ankstesni, jis irgi išlaidos vienam mokiniui, lygino su matematikos pasiekimų rezultatais ir tai iš tikrųjų rodo tą patį. Pagal EBPO šalis, taip kad, na, iš tikrųjų pagal tą finansavimą, kuris yra Lietuvoje, tie pasiekimų rezultatai yra gana neblogi, sakykime taip. Tai čia yra vienas dalykas, jeigu mes ir kas, kai tą finansavimo, tai žinoma, neišvengiama, kaip ir Pietų Afrikos Respublikos pavyzdys rodė, neišvengiamai atsiranda diferenciacija mokyklų į geras ir prastas, nes prastesniems toms vadinamams trūksta finansavimo. Kita vertus, įvyksta dar ir tas dalykas, kad mokyklos pačios ima diferencijuoti mokinius ir čia gal, na, ne, gal ir su paslaugom labiau susiję. Ir gerose mokyklose įvyksta, ir čia aš siečiau tą ir su Lietuvos problema turbūt, ne tik su finansavimu klausimu, prie ko aš jau mėginu pereiti, nes finansavimo klausimas yra tik tai vienas dalykas ir mes iš tikrųjų, nedidindami švietimo sistemai finansavimą, mes galime jį įvairiai perskirstyti, kad mes tą diferenciaciją į geras ir prastas sušvelnintume. Galima nuimti nuo tų gerųjų mokyklų finansavimo ir skirti prastesniems, kaip man atrodo, praeita vyriausybė tą ir stengiasi daryti, tą perskirstymą įvykdyti, kad na, truputį mažinant gerųjų kokybę, pakeliant prastesniųjų kokybę, reiškia taip tos skirtumus sumažinti. Čia gali būti irgi toksai pasirinkimas, bet nuo to nukenčia tam tikras, mažinant tą diferenciaciją, kurią švietimas sukuria, truputį nukenčia bendras kokybės lygis. Ir apskritai, tada mes tarsi rodome, kad nesiorientuojame į pačią geriausią kokybę. Bet čia yra politiniai pasirinkimai. Kitas dalykas, kurį aš jau irgi siečiau su viena iš tokių problemų Lietuvoje, kad Lietuvoje mes, ir į ką aš norėčiau kreipdėmės, Lietuvoje mes neatkreipiam dėmesio labai į tai, kaip mažinti tą diferenciaciją ir gerose mokyklose. Dabar paskelbus tūkstantmečio mokyklos programą ir kaip aš ją suprantu, jinai yra susijusi ir su tinklo optimizavimo tikslais, vis dėlto mes susidursime su tuo, kad vaikai iš socialiai pažeidžiamos aplinkos, jie pateks į geras mokyklas, ar jau patenka. Ir klausimas, o kaip padaryti tai, kad jie tose mokyklose nepatirtų tos socialinės nelygybės, apie ką kalba ne vienas tyrimas, kad iš tikrųjų patekę į geras mokyklas, vaikai iš socialiai silpnos aplinkos, jie ne tai, kad gauna motivaciją, jeigu nėra papildomų mechanizmų, ne tai, kad gauna motivaciją dirbti, bet jie tarsi yra pasodinami į savo vietą, jie tą motivaciją galutinai praranda. Ir baigiamieji darbai, vat, ne kartą yra studentų
lygina, pavyzdžiui, Estiją ir Lietuvą. Ir viename darbe aš net nustebau susidūrus su tokiu dalyku, kad, pavyzdžiui, Lietuvoje nemokami pietus iš vaikų pusės ir mokytojai tą mato, yra suvokiami kaip socialinės diferenciacijos požymis. Stiprus, kuris labai žlugdo vaikų savivertę. Ir Estijoje šito nebuvo pastebėta. Reiškia, mes turime Lietuvoje tam tikrą, aš irgi tą įvardinčiau, galbūt tokios posovietinės ar kitos, ar tam tikros tautinės tokį bruožą, kad yra labai sunkiai priimama ir nepalankiai priimama socialinė diferenciacija. Ir man atrodo, tai yra dar netgi didesnė problema negu nepakankamas mokyklų finansavimas. Ir aš mėginau paieškoti Lietuvos įvairiose pastaruoju metu priimtose dokumentuose, ar jose apie mokyklą, ar jose yra kalbama ir apie socialinę diferenciaciją ir kaip tą socialinį kitoniškumą amortizuoti pačioje mokykloje. Ir aš, pavyzdžiui, geros mokyklos koncepcija, jinai iš tikrųjų kalba apie tokius dalykus, tarsi neegzistuotų nei nelygybė, nei konfliktai, tarsi nebūtų nei skurdo. Ir visoje šitoje koncepcijoje mokykla, tokia gera mokykla vaizduojama kaip toks rojus, na, nežinau, man toks pusiau toks komunizmas, bet iš tikrųjų ta koncepcija, nu, jinai kaip instrumentas, jinai, man atrodo, na, neturi jokios gyvybės, nes yra grynos deklaracijos apie bendruomeniškumą, apie narių vienybę, bet neišryškinamos apie gražius tarpusavio santykius, bet visiškai neišryškinamos problemos. Ten, kur aš atradau kažkokį kitoniškumą ir kitoniškumą įtraukimą, tai buvo toks projektas Lietuvos mokykla atvira pasaulyje, vadinamoje atviroji mokykla. Ir jau čia yra kalbama apie tai, kad reikia kalbėti mokyklose apie kitokius vaikus, apie bendravimą su jais, jų palaikymą. Bet čia kalbama apie migrantus ir imigrantus. Ir čia turbūt yra toks projektas, bet mane peržiūrės ir daugiau tų tokių pagrindinių dokumentų. Mane gana nustebino tai, kad juose į socialinį kitoniškumą ir kitokumą nekreipiamas joks dėmesys. Ir numatoma ugdyti pilietiškumą, ir numatoma ugdyti ir tautiškumą, ir kitus dalykus, bet apie tai, kad mokykloje mokosi kitokie vaikai iš kitokios socialinės aplinkos, ir kad būtent jiems reikia palaikymo, jiems reikia dėmesio, ir aš jau būtent kalbu apie tą gražią mokyklos bendruomenę, apie kurią tokia geros mokyklos koncepcija kalba. Apie tai nieko nėra užsimenama, ir tai, man atrodo, yra didelė klaida, nes jeigu vaikai neišmoks mokyklo, nes labai daug dalykų socialinė atskirti yra ir psichologiniai dalykai, nes elementari pagalba, elementarus supratimas, ir jeigu vaikai šito dalyko mokyklose nesuvoks ir nebus to mokomi, tai ne tik nukentės toje pačioje mokykloje besimokantis vaikai iš skirtingų socialinių aplinkų, bet ir ateityje mes visuomenėje tiesiog užprogramuojam tą grinai psichologinę atskirti, kai žmogus atsidūrė socialiai pažeidžiamoj aplinkoj, kai likusi visuomenės dalis jį žvelgia ir vertina kaip į tokį nevykėlį, kuris jau, na, ta prasme, tam tikra visuomenės blogoji ar netinkančioji dalis. Ir man atrodo, kad jeigu mes iš tikrųjų kalbam apie tą jau po to, ką aš čia minėjau, kaip čia galėtų švietimas prisidėti prie tos socialinės nelygybės mažinimo, tai vis dėlto labai daug yra rizikų, kad švietimas, jo sistema, kokia jinai dabar yra ir kokia visada buvo,
kad jinai pirmiausia jinai linksta ir didinti socialinę nelygybę, ir to nereikėtų užmiršti. Per švietimo sistemą iš tikrųjų labai daug atsisijoja ir atsisijoja tų vaikų, jeigu jau taip žiūrint labai grubiai, kurie neturi nei socialinio kapitalo, nei kultūrinio kapitalo, kurie neturi elgesio normų. Ir čia yra didelis klausimas, kaip mokyklose, jeigu mes kalbame apie tą jau įtraukumą į mokyklas, kad mes didelį dėmesį skirtume tam socialiniams skirtumams. Ir kad būtent ta mokykla, ji ir taptų ta vieta, kur ta socialinė nelygybė, kur ji yra švelninama ir amortizuojama. Ir kitas dalykas, žinoma, aš vis tiek manyčiau, kad labai svarbu kelti savo klausimą, ar valstybė nori, ar valstybė nori švietimą turėti kaip prioritetą, greta kitų prioritetų ir didinti jam finansavimą. Ir tokiu būdu galėtų siekti tų geresnių rezultatų, nes ir kelti tas ambicijas, nes kol kas, nedidinant finansavimą, aš manyčiau, visi rodikliai ir nacionalinio pažangos plane, ir kitur, ir dabar naujai rengiamoje strategijoje, jeigu čia bus keliami švietimui kažkokie reikalavimai ir lūkesčiai, jie neturi jokio pagrindo. Mes kažkaip turėtume arčiau turbūt būti prie realybės, nors aš tikrai nekalbu apie tai, kad nereikėtų tvarkyti mokyklų tinklo, būtent, kad švietimo finansavimas būtų efektyvesnis, bet atrodo, kad jau dabar mūsų iš tikrųjų yra tokia situacija, kad mokyklų tinklo siaurinimas, jisai labai didelio efekto bendram švietimo kokybės lygiui neduos. Jisai duos, žinoma, dalinį efektą, jisai ištrauks vieną kitą vaiką iš tos užprogramuotos socialinės nelygybės, bet kita vertus, jeigu mes nepastebėsim ir to efekto, kad vaikas atsidūręs rajono centro mokykloje, jis kaip tik, jo socialinės statusas kaip tik gali būti ne tai, kad sušvelnintas, bet būtent įtvirtintas. Ir tam aš siūlyčiau skirti iš tikrųjų ne mažesnį dėmesį negu finansavimui. Ir čia, kaip jau ir pradžioje minėjau, kalba iš tikrųjų eina apie tai, kaip doroti su tais ateities iššūkiais, kaip doroti su tuo, kad Lietuvoje kuo mažiau būtų žmonių, kurie jaustųsi, kad jie yra atstumti valstybės ir kad jie yra nepripažinti, kad jie yra prarasti ir kad kiti nežiūrėtų juos kaip į tuos, kurie yra prarasti. Tai čia keletą minčių, kuriomis norėjau pasidalinti ir kurios turbūt nėra nieko labai, labai naujos. Tai tikiuosi, kad sukėlė tam tikrų apmąstymų ir ačiū uždėmesi, geros dienos. Dėkui docentei. Priminsiu, kad jie dėsto Vilniaus universiteto tarptautinių santykių politikos mokslo institute. Ir sekantis kalbėtojas irgi yra iš ten pat. Gintas Karalius apsigynė ten daktaro laipsnį, dabar dėsto tiek bakalaurams, tiek magistrantams. Yra vienas iš retų žmonių, ko gero apskritai Europoje, kurie ginasi vis dar 21 amžiuje savo doktorantūrą iš garbės tematikos, garbės aspekto. Ir šiaip Gintas yra originalus ir įmantrus mąstytojas, tikrai ne klišinis ir ne toks, kuris mėtosi viešosios erdvės visokiais stereotipais. Todėl bus malonu išgirsti, ką jis kalbės. O jo tema yra tikrai įmantri, kurią aš turiu netgi paskaityti, kad nepamirščiau. Tarp posttiesos ir racionalizmo, kaip Lietuvos dešiniai užstrigo prasisukančiose duryse. Taip, čia veikia šitas. Taip, laba diena, tai dėkui, kad pakvietėt. Smagu
po karantininį renginį čia vat, atsidurti. Na, Dovido paskaityta mano tema tarp posttiesos racionalizmo, kaip Lietuvos dešinėje užstrigo prasisukančiose durise. Na, kaip man kilo šita tema, man buvo pačiam įdomu tiesiog pamėginti atsakyti klausimą, kurį pastebėjau kalbėdamas su savo aplinkoje esančiais, na, daugiausiai akademikais, dešiniųjų pažiūrų akademikais. Ir man buvo įdomu tiesiog, kad kai kuriomis temomis, kai kuriais aktualiais klausimais dešiniųjų pažiūrų žmonėms yra tiesiog sudėtinga kalbėti. Klimato kaita, ta pati demokratija, medijų įtaka politikai, Europos civilizacinis tapatumas. Paskutiniu metu Viktoras Orbanas tapo irgi probleminė tema. Ir na, vienas galimas to paaiškinimas, kurį aš pamėginau čia, nais pavadinau racionalizmu, ką mėginsiu pristatyti ir kuris man pasirodė įdomus pačiam, kad tiesiog Lietuvos dešiniesiems yra prilipęs jiems organiškai svetimas argumentavimo būdas, kalbėjimo maniera, kuris riboja jų gebėjimą konceptualizuoti politinę tikrovę ir kalbėti tam tikrais aktualiais klausimais. Tai terminai, kuriuos naudosiu, tai visų pirma racionalizmas. Tai bendra prasme tai yra tiesiog doktrina teigianti, kad proto pirmumą pažinimo procese. Aš šitą sąvoką naudosiu gana siaurai, kalbėdamas daugiau apie politinės ideologijos ir jų santykį su tikrove, apie jų mėginimą tikrovę išvesti iš kažkokių objektyvių dėsnių. Į kairiesiam tai būtų ekonominė lygybė, liberalams moralinis progresas. Dar kita sąvoka, kurią naudosiu, tai techninis racionalumas, tai dvi sąvokos, racionalizmas, techninis racionalumas, kuri yra racionalizmo dalis, bet nurodo tam tikrą techninį, ekspertinį politinės tikrovės aiškinimą. Tai maždaug kaip gamykloje mes prekes matuojame indeksais, ekspertizėmis, tai panašia logika, kaip mėginame taikyti ir socialiniam gyvenimui. Tai techninis racionalumas. Tai tiesiog plačios temos filosofinės, aš gana siaurai jas šiandien minėsiu. Ką vadinsiu dešine, tai ne vien žmonės, kurie balsuoja už konservatorių partiją. Kalbėsiu kiek plačiau, ne ekonominė prasme, o vertybinė prasme. Ir ką turėsiu galvoje, prasisukančios duris kaip Akropolyje, tai tiesiog negebėjimas reflektuoti savo vertybinių prielaidų. Tai pradžiai, kokia yra problema, kad Lietuvos, ne tik Lietuvos, čia ir platesnė, ko gero, vakarų demokratijų problema, kad Lietuvos dešinieji sunkiai save pozicionuoja daugelyje svarbių temų, aš porą jau paminėjau, nes yra įstrigę klaidingoje dilemoje. Tarp minėto techninio racionalumo, kur politinė darbotvarkė formuoja ekspertai, tam tikras paternalistinis požiūris, ekonominės analizės, politologiniai skaičiavimai, paskutiniu metu dėl karantino tai medicininiai dalykai. Tai dilema tarp va taip suprantamo racionalumo, techninė prasme, ir posttiesos, kas yra, na, ko gero būtiniam kalbėjime dažnai siejamas su tuo, ką mes vadinam populizmu, bet bendrai aš tą dalyką šiame pristatyme mėginsiu paaiškinti kaip tiesiog politikos suvedimas į reginio ir vertybinio tapatumo imitavimo, na, tokie judėjimai. Tai konspiracijos teorijos ir panašu. Ir šita dilema, ar mum būti ekspertų valdžia, technokratinė valdžia, kuri yra racionali, bet racionali labai tokia siaura mechanistinė prasme, ar visgi mėginti žadinti emocijas įvairiomis vizijomis, ką yra perėmę posttiesos tie judėjimai. Tai šita dilema yra Lietuvos dešiniesiam tapusi mano supratimu pakankamai sudėtingai išsprendžiama. Ir
ką aš mėginsiu, na, tezę, ko gero, taip akademiškai kalbant, ką mėginsiu čianais parodyti, kad konservatyvumas ir jis savo, ko gero, ištakomis, jis visuomet buvo tas, kuris kritikuoja racionalistinės ideologijos. Tas ideologijos, kurios siūlo dėsnius objektyvius, kaip paaiškinti politinę tikrovę. Na, ten marksizme klasių kova, vėliau tenais įvairių marginalizuotų grupių na, emancipacija, liberalams tai moralinis progresas, kad konservatizmas, bent jau ta tokia teorinė, vadovėlinė prasme, aš akademikas, aš dėl to tą knyginį požiūrį čianais pristatau, kad konservatyvumas visuomet buvo ta ideologija, kuri kritikavo tokį mėginimą susieti politinę tikrovę su kažkokiais objektyviais ekspertų paaiškinamais į lenteles, į na, mes vadinam dabar faktais tuos dalykus, į faktus suvedamus paaiškinimus. Ir konservatizmas savo ištokomis, būdamas kaip priešinga reakcinė ideologija tam, jis savotiškai pats paskatino minėtus posttiesos judėjimus, kurie iš esmės atmeta bet kokį politinį racionalumą. Visus tos ekspertus, teisėjus, na mūsų vadinami konspiratoriai, jie sako, mums neįdomu, mes žinom geriau referendumais kažkokiu tiesioginiu dalyvavimu, tai išgelbim. Tą dalyką sutvarkysime. Tai konservatyvumas toks paradoksas. Jis pats kritikavo racionalizmą ir įgalino va šitą problemą, su kuria mes, na, jau nuo 2016 metų, kai tas populizmo karnavalas pasaulyje prasidėjo, mes va tik iš šiol joje kapstomės. Tai dabar ir dabar konservatyvumas, kuris buvo kritiškas racionalizmui, mėgina gintis nuo posttiesos nieko kitu, o vėlgi savo svetimais racionalistiniais argumentais. Mėginama tuos konspiratorius kažkaip jiem paaiškinti, kas yra faktai, kokia yra tikrovė, kad ten žemė neplokščia ir kad 2+2 nėra 5. Tai įdomus toks paradoksas. Konservatizmas, kuris buvo priešiškas tam vat, moderniai suprantamam racionalizmui, dabar pats yra įstrigęs va tuose prasisakančiose durise, kad mėgina racionalistiniais argumentais kažkaip atsilaikyti nuo tų, na, nu, mes juos kraštutiniais kartais vadinam judėjimais, bet čia ko gero ne visai tiksli definicija, bet mėgina juos su jais taip polemizuoti. Ir tai yra problema, tai yra va tis, įstrigimas. Lietuvos konservatorius dėl to, čia konservatoriais vadinu ne tik politinę partiją, čia vadinu ir žmonės, kurie tiesiog vertybiškai yra konservatyvus, nebūtinai balsuoja ar dalyvauja rinkimuose, kad Lietuvos konservatorius darosi vis vertybiškai sunkiau atskirti, tarkim, nuo tų pačių valstiečių. Kodėl? Nes skirtumas yra vien ekspertiniai statuso, nu, tokiais simboliniais argumentais, kad vertybiškai yra sudėtinga juos atskirti, nes iš esmės netgi valstiečiai daug geriau savo vertybinę poziciją išsako. O konservatoriai užstrigia tose lentelėse, tose indeksuose, konstitucijos analizėse ir kažkaip su vertybiniu kalbėjimu dėl keistos priežasties, na, aš pamėginau tą vat, paradoksą pasakyti, kodėl, jie nesugeba to išsakyti. Tai pirmiausia, šiek tiek trumpai teorinis pagrindas, kas yra tas racionalizmas, čia daugiausiai rėmiausi garsaus konservatoriaus filosofo Michael Aukšoto, na, tokia žymė esė, kuris pateikė konservatorių na, santykį su ideologijomis moderniomis, su racionalizmu. Tai kaip minėjau, čia kalbėsiu apie racionalizmą labai siaurai, kaip apie modernę su vėlyvosios apšvietos epochą atsiradusią tokią doktriną, kuri būdinga visoms modernioms ideologijomis ir mėgina politinę tikrovę paaiškinti kažkais nevatai objektyviais dėsniais. Na, kaip matematikoje, tai mes mėginame ir politikoje rasti ten ar žmogaus teisės, tai būtų, ar kaip minėjau, klasių kova, ar dar kažkas, o tokiais dėsniais mes mėginame rasti visrakti politiniam, socialiniam gyvenimui. Tai trumpai, racionalistinė nuostata ieško bendrinių dėsnių, nepasitiki jokią socialinę
duotybė, tradicijos, religija, viskas yra, visą tai žiūrima, tos duotybės, dabar šeima aktualija, jie žiūrima nepatikliai, kol jos, na, neįsipaišo į tą vienos ar kitos ideologijos bendrinį dėsnį. Racionalizmui būdingas progreso, tobulinimo nuolatinio, tai permanentinių reformų, standartizavimo savybės. Čia iškyla ekspertinis ir techninis politikos aiškinimas, nes, nu, kas geriausiai žino tą objektyvų visuomenės dėsnį, nu, laisvos rinkos, nežinau, klasio kovos dar kažką, tai paprastai būna techninį žinojimą turinti žmonės, nu, politologai, filosofai, gali būti ekonomistai, dar kažkokie kiti ekspertai. Ir koks yra dešinės santykis su racionalizmu, jei galima tai pasakyti, nuo gilios nemeilės iki toksiškos partnerystės. Aš nežinau, va, tai pamėginau tą dalyką suformuluoti. Tai pagal teorijoje randama konservatyvumo samprata, politikoj pačios esmingiausios yra neracionalios problemos, o vertybinės problemos. Politika yra vertybių konfliktas, vertybių konkurencija. Ir tik paskui tai yra techninis žinojimas. Tai yra ekspertizės, tai yra matavimai, tai yra mėginimas įtilpti į kažkokius reikalavimus. Jom negali būti racionaliai, universaliais dėsniais, kaip matematikoje pagristo sprendimų. Racionalizmas kyla iš nuostatos, kad techninis žinojimas, tas ekspertinis, yra objektyvesnis už praktinį. Na, ten vat, ar žmogus, kuris neturi techninio žinojimo, jis nėra objektyvus, žmogus turintis techninį žinojimą, ekonominį, teisinį, medicininį, nu, čia mediciną turint galvoj ne žmonės, kurie gydytojus, kurie žmonės gydo, o tie, kas komentuoja mediciną per televizorių, kad tie žmonės neva tai objektyviau mato tikrovę. Racionalizmas vertina tik techninį žinojimą ir anot konservatyvos prieigos lieka aklas tikrovės problemoms, kurios nėra ir negali būti paaiškinamos techninių žinojimų, jos yra vertybinės. Anot mano pristatomos konservatyvios pozicijos, racionalizmo diktuojamas noras, kad valdytų techninis ekspertinis žinojimas, lemia diletantų perteklių politikoje. Turime daug ekspertų, kurie nesigaudo politinėje tikrovėje. Pavyzdys, na, aš nežinau, čia daug buvo tų skambių akcijų, kokia nors idėja Lietuvai, kai yra sukuriamos, čia kaip tik ir pranešimas apie švietimą buvo, kad ten mokytojas prestižinė profesija, kad yra prikuriama daug teorinių modelių, na, paskutiniu metu buvo, kad pasienyje su Baltarusija tvorą statysim. Tai aš nežinau, kam yra tekę būti tame pasienyje, man yra, ten yra pelkė. Aš vat, mėginu įsivaizduoti, kaip pelkė tvorą galima pastatyti. Bet nu, aš čia mėginu ironizuoti momentą, kad teorinis tam tikras modelis, nu, jis kartais tiesiog nesigaudo politinėje tikrovėje. Ir kaip tai atrodo, tai įvairių Lietuvos, na, nepriklausomybės istorijoje, tai yra įvairių tautinio penkmečio planų, megaprojektų, visuomenės inžinerijos, teismų ekspertizių absoliutinimas. Na, tai tokia natūrali va šito va racionalizmo išraiška. Ir Lietuvoje būtent dešiniosios jėgos tapo siejamos su tuo. Tai toks paradoksas. Lietuvoje be abejo yra istorinė patirtis specifinė, ten konservatyvumas skirtingose šalyse nėra visiškai toks pats, ten Vokietijoje vienaip, ten kur nors Lenkijoje visiškai kitaip, tačiau paradoksas teorinis yra ryškus, kad Lietuvoje būtent dešiniosios jėgos tapo labiausiai atstovaujančios va šitą mano pristatoma techninį racionalumą, nors turėtų būti tos, kurios jam priešinasi. Tai pagal teoriją, dar sykį kartoju, aš pristatau teorinę poziciją, konservatizmas turėtų būti tokia savikritiška, savireflektuojanti ideologija. Tokia ideologija, kuri yra skeptiška ideologijoms. Atrodo kaip paradoksas, bet save mąstantis toks racionalizmas. Tai žodžiu, tai nėra bėgimas nuo faktų, bet tai yra toks kuklus, sužmogintas
požiūris į visus tos faktus, ekspertizės ir, na, ir kitą ekspertinį aiškinimą. Dabar, kas nutinka su posttiesa? Tai trumpai tariant, posttiesa tai yra toks vat, bet kokių racionalumo politikoje standartų atmetimas, tai įsitikinimas, kad, kad neegzistuoja jokie universaliai racionalūs matai tikrovės paaiškinimui, faktai, normos tiesa, tai yra socialiniai konstruktai, socialiai konstruojami dalykai, skirti palaikyti galios struktūras, nebūtinai politinės, nebūtinai valdžiai išlaikyti, bet ekonominės, kultūrinės, komunikacinės, taip toliau. Kaip posttiesos judėjimai, dar sykičiamės, mes vadinam tai kartais būtiškai populizmo, konspiracijomis kitaip, kaip šitie judėjimai įgavo aktualumą, nu, vienas paaiškinimas tai buvo nusivylimas centristinė ir ta konformistinė politika, kuri kilo iš racionalistinių prielaidų. Nežinau, ar kas atkreipė dėmesį, savaitgalį Prancūzijoje buvo savivaldos rinkimai ir vos trečdalį žmonių iš vis juose pasirodė. Tai demokratijos legitimumas ir dešiniųjų ypatingai partijų, kurios visgi dar yra vyraujančios, na, bent jau svarbiose Europos šalyse, jis patiria rimtą iššūkį. Ir posttiesos judėjimai, jie kilo kaip reakcija į va šitą nusivylimą, kad visos partijos vykdo centristinę, tai tom pačiom lentelėm, ekspertizėm, konstitucijos aiškinimais vykdoma politika. Ir iš pažiūros tarsi posttiesos judėjimai turėtų įgyvendinti tą racionalumo kritiką, kas buvo dešiniųjų darbas. Bet problema, kad jie tik tai reprodukuoja naujas racionalistinės struktūras. Na, išrinkam kokius ten Syrizą Graikijoje ar kokius kraštutinius dešiniuosius kitur ir jie labai ramiai tampa tokiais pačiais centristais. Irgi tas privalo pataikyti tos pačius indeksus, klausyti tų pačių ekspertizių. Tai imituojamas yra protestas prieš šitą dėsniais ekspertinių valdymų grįsta politika, bet realiai taip tik sukuriamas reginys, imitacija ir reprodukuojamos identiškos struktūros. Anot posttiesos va šito požiūrio, kaip aš jį suprantu, bet koks mokslinis argumentavimas faktais yra konjunktūrinis. Faktus lemia institucijų, sąvokų, komunikacijos, kanalo savireferentiškumas. Kad, kitaip tariant, kas yra faktas, kalbant, čia kalbant ne apie gamtos mokslus, kalbant apie socialinius politikos mokslus, kas yra faktas, nustato tam tikrą institucinę žodyno konjunktūrą. Na, tarkim čia prie pavyzdžių galėsime šiek tiek prieiti, bet mintis yra tokia, kad faktas yra gamybos proceso dalis, o ne kažkoks akmenyje iškaltas dalykas. Ir konspiracijos politikoje tai vat yra ir būdas žaisti va šitą pasaulyje žiūrą. Tai mėginama žmonių kolektyvinį tapatumą gauti, jungiant šitą protestą prieš racionalizmo ir kuriant reginio tokio malonumo įspūdį, tokia kombinacija. Prancūziškai yra toks žodis simplism, aš lietuviškai nežinau, paprastizmas, kaip nors reikėtų taip sakyti, kad tai mėginimas visų politinių problemų paaiškinimų suvest į kuo paprastesnį atsakymą. Nu, parodyti, kas kaltas, tai yra pasakyti, koks turi būti aiškus sprendimas viskam. Ir tai teikia malonumą, tai teikia reginį, o kadangi teikia reginį, turi būti tikra. Jeigu malonumo politika neteigia, tai matyt, tai yra manipuliacija, suklastota ir na, matoma kaip neteisingumas. Jei neteikiamas reginio džiugesys, politika čia matoma kaip klaidinga ir apgaulinga. Dešinės santykis su posttiesos judėjimais. Nuo jų yra atsiribojama, bet tai daroma, kaip jau minėjau, racionalistiniais argumentais. Mėginama šituos racionalumą iš vis atmetančius, juos cinišką požiūrį turinčius judėjimus, na, kažkaip juos demaskuoti faktais, demaskuoti naujom ekspertizėm, žodžiu, na,
lygos priežastis, mėginama ją padaryti ir vaistų. Na, man atrodo, čia yra konceptualinis nesusipratimas tai daryti. Ir na, kad pateikiant pavyzdį, man regis Lietuvoje vat, valstiečių buvusi valdžia, tai su savo tokiais pusiau vertais pseudomokslo argumentais, brukdama savo vertybinės pozicijas, jinai vat, labai gerai šitą postiesos na, momentą reprezentavo. Bet kas buvo stebėtina, kad Lietuvos dešinieji nesuformulavo vertybinės kritikos valstiečių valdžiai. Nu, bent jau man tikrai, va taip išorės stebėtojui to trūko. Vat išimtis gal buvo su Lukiškių pliažu, kai nu, liberalas, meras pasakė, kad mūsų vertybinė pozicija kitokia ir mes nedarysim. Ne dėl to, kad paragrafas ten kažkoks, procedūra kažkokia, o dėl to, kad vertybinė pozicija kitokia. Lietuvos dešinieji dažniausiai kritika buvusiai valdžiai, bent jau mano matymu, formulavo būtent per racionalistinius argumentus. Tai netitinka kažkokių procedūrų, netitinka konstitucijos, netitinka kažkokių indeksų taip toliau, bet pasakymo, kad tai, tarkim, yra antivalstybinė veikla, tai yra vertybinio konflikto, na, aš pasigėdau. Ir šitas prieštaravimas tarp racionalizmo ir postiesos, mano galva, bent iš dalies šitą trūkumą gali paaiškinti. Dabar, koks paradoksas tom prasisukančiam durim, kurį aš čia pamėginsiu dar trumpai pristatyti. Paradoksalu, kad konservatizmas su racionalizmo kritika nemaža dalimi įgalino postiesos situaciją. Konservatyvų žmonės didelę dalimi Lietuvoje padarė tai, kad atsirastų valstiečių žaliųjų partija ir jos sėkmė. Bet pats konservatizmas liko jam va to svetimo techninio racionalumo rėmus. Vėl su savo ekspertizėms, su savo mėginimais kažkokiais matematiniais kalkuliaciniais skaičiavimais pagrįsti politinę tikrovę, va taip naudingiau, tokia mum inovacija, tokia renovacija reikalinga ir panašiai, kad dešinieji Lietuvoje va save tam tikrų būdų, bent jau mano požiūriu, įvarė save į kampą. Kovoja už vertybės techninio racionalumo mechanizmas, kuris iš principo neskirtas kalbėti apie vertybinius klausimus. Pavyzdžiui, jau minėtas Lukiškių pliažo atvejis tai gerai simbolizavo. Dešinieji jiems sunkiai sekasi. Dar tik primenu, kad dešiniaisiais vadinu ne tik politinę partiją, tai tam tikrą pasaulėžiūrą. Dešinieji jiems sunkiai sekasi kalbėti vertybinę kalbą, nes yra vat, mėginama visą laiką taikyti tai vertybiniai kalbai svetimą žodyną, techninio racionalumo žodyną. Tai mėginimas vertybinę poziciją paaiškinti teisiniais, nežinau, politologiniais, sociologiniais, filosofiniais argumentais, o ne praktiniais. Nu, tai yra vertybinės pozicijos, tu taip nepaaiškinsi. Ir va šitas paradoksalus momentas, man atrodo, yra viena priežasčių, kodėl na, yra tas įstrigimas tokioj stagnuojančioj būklėj, kai nei mes esame kaip kairieji liberalai siekiantis šviesaus rytojus penkmečio planais, nei mes tenais esame kaip kažkokie ten populistiniai judėjimai ir negebėjimas iš to išeiti yra didelė dalimi dėl to, kad nesugebama ištrūkti iš to mano minėto techninio racionalumo žodyno, iš jo koncepcijų. Nu, tarkim, kodėl reikia riboti laisvės kokias nors, tipinis konservatyvaus žmogaus atsakymas būtų, nes mokslas tai pasakė. Nu, pandemija, tai sakykim, čia tas mokslas objektyvesnis. Arba teisininkai tai pasakė. Postiesos judėjimai siūlo alternatyvos iliuziją. Nu, tokiam argumentavimui.
iliuzija, nes atkuriamas tas pats galios mechanizmas. Nu, Viktoras Orbanas va, yra pavyzdys. Jis duoda šau, duoda priešų, pastato tvorą, parodo Sorošą ir visiems patinka šau. O realiai tai yra tiesiog na, despotinė valdžia. Aš Viktoro Orbaną tyčia čia miniu, nes paskutiniu metu Lietuvoje pasirodo mūsų didelis draugas pradeda tapti. Tai man atrodo aktualu yra atkreipti kai kurios dalykus dėmesį. Posttiesos prieiga skatina kritikuoti faktų gamybą konvejeriniu būdu, kai mums ekspertai sako, kaip ten yra iš tiesų, ir mes negalim pasiginčyti, bet ta kritika, ji tik imituoja vertybinį kalbėjimą. Ji yra reginys. Tarsi kartoja dešiniųjų tą idėją, nepasitikėti racionalistiniam tokiom universaliom tiesom, bet tą daro dėl reginio. Tai painioja džiugiasi su tikrumu. Kai nebeteikia tai džiugesio, tai tampa matoma kaip kažkokia išdavystė. Dešiniai nemato techninio racionalumo kaip struktūros, todėl jame įstringa. Mokslo vardu skelbiamos universalios tiesos apie socialinę politinę tikrovę gali keistis kardinaliai 180 laipsnių kampu. Dešinieji lieka konceptualiai akli šiems virsmams. Nujaučia, kad kažkas ne taip, bet gauna teisinį, tarkim, išaiškinimą, kad viskas čia racionalu ir neturi ką į tai atsakyti. Mato, kad kažkaip negerai, kad va čia va, buvo tokia pozicija, dabar tapo kitokia, bet gaunamas išaiškinimas, kad čia viskas pagal įstatymus, pagal mokslą, pagal pasaulio sveikatos organizaciją ir nelabai ką turi vienkrypti diskursą atsakyti. Dabar aš surizikuosiu čia vieną tokį pavyzdį pasakyti, taikant į kultūrinių karų Lietuvoje ir pasaulyje atmosferą, bet galbūt bus aktualu, kad nebaisiai seniai šeimos, lyties ir seksualumo sampratos buvo grįstos vienokiais, universaliais ir moksliškai pagrįstais argumentais. Vėliau vyko kardinalus virsmas ir tais pačiais universaliais argumentais dabar yra smerkiamas visuomenių prisirišimas prie buvusių sampratų. Mokslinis smerkimas netgi turi tendenciją virsti kriminalizavimu. Vat Lietuvoje buvęs pasiūlymas dėl neapykantos kalbos įstatymo, čia toks ferverkas į tą pusę. Kad žiūrėkit, tas, kas mokslinė ekspertizija, staiga tampa vos nebaudžiamojų kodeksų. Tai, kas yra mediciniai dalykai, kažkokie turi potencialą virsti politinių vertybinių rezultatų. Aš čia, kaip minėjau, rizikuoju būti kiek nesuprastas dėl kultūrinių karų, kartu turi rinktis pusę arba su tais, bet vis dėlto pamėginsiu pabrėžti, kad dešiniųjų kritika socialiniams virsmams ir kaitai, kaip ir dėl mano minėtų klausimų, kai ta kritika yra nukreipiama tik į pačios nepasitenkinimą, pačia kaita, ji yra pakankamai silpna, nematant mano minėto struktūrinio vaidmens tame virsme. Pakito socialinės normos, tai natūralu, bet ne racionalistinė struktūra. Tie patys ekspertai, institucijos, žodynos, kurie tas normas socialinės įgalina. Ta pati techninio racionalumo struktūra gali pagrįsti kardinaliai priešingas socialinės vizijas. Ekspertas šlovinės laisvą rinką gali lengvai tapti gerovės valstybės vėliavnešiu. Ir tame nebus prieštaravimo. Aš nežinau, man pats to nepatyriau, bet senelis pasakojo, kad sovietmečių komunizmas buvo moksliškai įrodyta tiesa. Aš labai laukiu, Lietuvoje, bet pasaulyje medikai, psichologai, kiti mokslininkai moksliškai įrodytų, kad demokratija yra geriausia santvarka. Būtų išspręstas filosofus 3000 metų kamuojantis klausimas. Kiek žinau, teisininkai jau yra tai sprendę. Mėginimas žaisti. Va tos struktūros, kuri nekinta su socialinė kaita, kuri lengvai prisitaiko 180 laipsnių kampu. Kad mėginimas žaisti tos struktūros rėmose, jos koncepcijose yra beviltiškas reikalas, nes visada laimės konjunktūrinė pozicija. Pavyzdys. Klimato kaita tapo politinė tikrovė faktu ne tada, kai atsirado pakankamai faktų, tų faktų pakako prieš gal 40 metų, o kai pasikeitė konjunktūra.
Kai tai tapo ekonomiškai naudinga, kai tai tapo politiškai galėjo generuoti balsų, ne anksčiau. Politinis faktas atsirado tada, kai konjunktūra susiformavo palankiai tam. Atrodytų keistas dalykas. Vat išmatavai ir turi faktą. Ką aš čia dabar kalbu, tai yra pakankamai tokie plačiai dabartiniai filosofijoje, ten Bruno Latouras, kiti nagrinėjama tema, kad faktai net, ypač kai kalbam apie socialinę politinę sritį, jie yra tam tikros žodyno institucijų konjunktūros gaminys. Mokslinis neutralumas, kai kalbam apie politinę tikrovę, yra mitas. Tiesiog politiniai filosofijoje tai čia yra pakankamai nedidelė naujiena. Dar sykį apie mokslą, aš kalbu ne apie gamtos mokslus, kalbu apie politinę tikrovę, mėginančius aiškinti mokslus. Vertybinių ginčių pavertimas ekspertiniais ir teisiniais ginčiais, eutanazija, abortai, narkotikai, prostitucija, klonavimas, bet kuri vertybinį ginčą paverskite teisiniais ir ekspertiniais ginčiais ir užprogramuotas bus pralaimėjimas konservatyviai pozicijai. Nes konjunktūrinis momentas neleis tiesiog suformuluoti dešiniosios pozicijos. Techninio racionalumo rėmai neleidžia dešiniesiems net suformuluoti apginamos pozicijos. Tai žodžiu, čia platesnė problema nei Lietuvoje, bet mėginimas vertybinę poziciją, tarkim, dėl mano minėtų, ten eutanazija, abortai, kiti prostitucija, narkotikai, mėginimas vertybinę poziciją grįsti medicininiais ar teisiniais argumentais, jis yra pasmerktas. Šiek tiek lietai plėšti pleistrą. Tu gali atidėti klausimą, bet visien bus pralaimėta. Ir keista yra ta tokia nedrasa tarp dešiniųjų, kurie savo vertybinę poziciją mėgina grįsti statistinėmis lentelėmis, o ne pirmą išsakyti vertybinę poziciją, o tada jau tik tai eiti prie mėginimo ją racionalizuoti. Ir šią spragą perima posttiesos judėjimai, kurie vertybinį kalbėjimą ir politinį racionalumą, kaip minėjau, painioja su tą džiugesio teikiančių reginių, ir man atrodo, netgi ryškiau ištransliuoja vertybinę poziciją. Tai dabar baigiant keli tokie, teoretiko, gal pasiūlymai, bet ko man trūksta, ką norėčiau matyti Lietuvos dešiniųjų diskurse, tai vienas dalykas, nepervertinti politikos ir jos galimybių keisti visuomenę bendrai. Lietuvoje, man atrodo, susiklostė tokia tradicija, kad tarsi matoma dešinioji jėga kaip ta, kur turi ištraukti mūsų iš šviesų rytojų. Atsiprašau, teorinė pozicija tai ne konservatizmas. Tai konservatizmas turėtų būti skeptiškas visiems šviesaus rytojaus projektams. Net ir savo patiems. Tai skeptiškas net pačiam savo. Tai tokia save reflektuojanti ideologija. Savivaldos klausimas čia yra esminis. Kažkaip keista, kad per mažai dėmesio tarp konservatorių, bent jau aš mažokai jo girdžiu, apie savivaldas, bet tai yra senas filosofinis klausimas. 19 amžiaus mąstytojai Aleksis de Tokvilis, Džozefas de Mestras, skirtingų pažiūrų, visi savivaldos problemą matė kaip esminę problemą demokratijoje. Kad demokratijoje centrinė valdžia gauna per didelę galią. Noras racionalizuoti visuomenę, sutvarkyti pagal kažkokį modelį, čia yra itin grėsmingas. Ir bent jau teoretikai, konservatyvus teoretikai daug labiau bijojo, pavadinkim, demokratūros, čia vėl prancūziškas žodis, nei anarchijos. Tai labiau dešinieji turėtų bijoti ne pono Orlausko Vingio parke ar Kapitolijaus riaušių ar Black Lives Matter riaušių, bet virtimo Orbano tipo despotizmu. Aš čia ne pats sugalvoju, 19 amžiaus konservatyvus mąstytojai šitą dalyką pasakė ir bent jau man atrodo buvo pakankamai arti tiesos. Tai vertybinis kalbėjimas,
kai jis tampa būdu reginiais, nu, pastatant tvorą, parodant sorašą, ten dar kažką, LGBT, maskuoti, nu, tiesiog plėšikavimą, čia kalbu apie Viktoro Orbano režimą, ir politinį parazitavimą, nu, tai vat yra tokia vat neigiama ateitis, vaistas prieš kurią yra visgi stiprios savivaldos. Nu, galiu paminėti, kad su valstiečių valdžia šiek tiek prie Orbano buvo priartėta Lietuvoje. Ir dar vienas dalykas, ką vat, čia gal tiesiogiai ne visai susiję su mano tema, bet visgi man atrodo, ko labai trūksta dešiniųjų, save dešiniaisiais laikančių žmonių pokalbiuose, tai aiškesnio santykio su Europos civilizaciniu tapatumu identifikavimu. Tai apie Europą kalbama daug, ką aš turiu galvoje, bet kalbama labai, mano supratimu, lėkštai. Mėginama būti visiems geram. Mes ir su Amerika, ir su Europa, ir su Orbanu ypač paskutiniu metu. Kad Lietuva yra, aš vat siūlau gal ir provokaciją, bet man trūksta tiesiog Lietuvos dešiniųjų kažkokio aktyvesnio debato apie tai. Lietuva yra kontinentinio pasaulėvaizdžio tauta. Lietuvos intelektualai yra europietiški mąstytojai. Ar tai Emanuelis Levinas, ar Julius Greimas, ar Leonidas Donskis, ar Arvidas Šliogeris, ar Alvydas Jokubaitis, kad tai yra kontinentiniai mąstytojai. Lietuvos intelektualinė tradicija yra kontinentė. Pasaulėvaizdis irgi yra europietiškas. Žmogaus gyvybė vertinama labiau nei statistinė lentelė ar penkmečio planas. Tai yra svetimas pasaulėvaizdis prekybinėms, tokio biznių gyvenančių tautoms, kurių pasaulėvaizdis, kurių politinis fasonas, nu, yra kaštų naudos analizė kaip gyvenimo moto. Neformuodami savo intelektualinės darbotvarkės ir nenusistatydami savo, čia kalbu apie dešiniuosius santykius su Europos civilizaciniu tapatumu, liūdnam prognozė galime būti tiesiog kolonizuoti intelektualinę prasme. Tai va, kultūrinių karų atėjimas tą liudyje. Mes imame kopijuoti kitų šalių problemas. Ir va, dešiniųjų darbas yra tą va dalyką reflektuoti. Nes jeigu mes visiems norėsim būti geri, mes neturėti pozicijos svarbiais klausimais, tiesiog visuomenė perims užsienio šalių aktualijas, net to nereflektuodami. Reikia dalyvauti Europos reikaluose, siūlant sprendimus, tam reikia be abejo intelektualinio elito, kuris gebėtų koncepcijomis į tą pristatyti, o ne apsitveriant kur nors Vingio parke ar trypčiojant be iš vis jokios europietiškos pozicijos. Ir čia noriu šitoje vietoje, mane įtikėjau karmą šiek tiek vat, paskutiniu metu, nes turiu galvoj imigrantų srautai iš Baltarusijos ir prisimindamas, kaip Lietuvos dešinieji, tai kalbu ne apie politikus, nes valdžia buvo kita, kaip Lietuvos kai kurie dešinieji kalbėjo, kai su panašiom problemom susidūrė Graikija ir Italija, mūsų europiečiai sąjungininkai. Visi buvo labai, ne visi, bet ryški dalis buvo labai išmintingi, turėjo patarimų, o realiai nepadėjo tom šalim. Ir va, sakau, karma, kas atsitiko, dabar mes patys tapome tie vat leftistai, kurie priimam pabėgėlius ir eisime prašyti savo sąjungininkų pagalbos. Nu tai, kodėl taip atsitiko? Nes nebuvo aiškios suformuluotos pozicijos. Nebuvo nusistatyto savo santykio su Europos, iš esmės, va, to civilizaciniu tapatumu. Mes kažkaip tenais ir Amerika, ir Europa, toks valstietiškas gudrumas. Kad mėginsim, pažiūrėsim į kurią pusę. Ir, karma parodė, kad nepaėjo. Ir, taigi, pabaigai, čia pora tokių galui tiesiog pasakiau temų, kurios man atrodo savivaldos ir europinis lygmuo. Tenka stebėti šiek tiek Prancūzijos politinį gyvenimą, tai tas Europos suvereniteto klausimas jis tikrai nedings, jis aštrės. Ir mėginimas pasakyti, kad mes čia
ne prie ko, ar mes čia, žodžiu, nepriešiname šitų klausimų, nieko nepadės. Tai pabaigai, tiesiog rezumuojant, ką mėginau čia jums pasakyti, mano supratimu, pagrindinė Lietuvos problema tai politinių idėjų stagnacija. Kai visa kita kinta. Reitingai, BVP, indeksai, tarptautiniai, šitie dalykai juda, o politinių idėjų, nu, bent jau mano supratimu, yra labai, labai mažai. Lūkesčiai dešiniai, kalbu vėl ne tik apie politikus, bet ir apie žmonės, kurie save identifikuoja su šita pasaulėžiūra. Kad lūkesčiai dešiniai čia yra daug didesni nei kitoms partijoms. Ten jos savais reikalais susijama. Vien kartojant techninius trafaretus, inovacijos, renovacijos, tvarumas, ekspertizijos, akcijos darom ir panašus dalykai, idėjos Lietuvai, kad su tokiais dalykais tai nėra idėjos. Tai yra vat, tas atvejis, kai buvo su pabėgėliais. Mes sulauksime tik dar, žodžiu, nesuformuluodami savo darbotvarkės, sulauksime, mano supratimu, tik efektyvesnio postiesos ir konspiracijų importo ir jo prigijimo Lietuvos visuomenė. Tiesiog bus įdomiau, kai patys neturim ką pasiūlyti, o per užsienio televizijos parodomum įdomių konfliktų. Norėsim reginių. Ir tiesiog, kad nesiūlant vertybinės alternatyvos, o kad jas siūlyti, reikia kalbėti vertybinėmis pozicijomis, o ne vien statistinėmis lentelėmis ir nuorodomis į konstitucinį teismą, kad nesiūlant vertybinės alternatyvos, tiesiog perimsime svetimas vertybės to nematydami. Galvodami, kad čia viskas natūralu ir racionalu. Tai Lietuvos dešinieji užstrigo prasisukančiose durise, kaip aš čia pavadinau, nes neapmasto savo vertybinių ideologinių prielaidų. Atkartojo racionalizmo struktūrą, būdami jai idėjiškai svetimi. Jei nieko nedaryti, dešiniai žmonės pasitrauks į Vingio parką, o nuo Vingio parko iki Orbano, man atrodo, yra pakankamai netoli. Tai išeitis ne izoliacija, o vertybinės pozicijos turėjimas. Tai ko gero tiek. Ačiū uždėmesį. Dėkui, Gintai. Ir dabar turėsime savo paskutinį pranešėją šios dienos. Tai yra žmogus, apie kurį, jei būtų rašoma pastarųjų 30 metų užsienio politikos istorija Lietuvos, nebūtų įmanoma nekalbėti, jo nepaminėti. Tai yra signataras ir diplomatas Albinas Januška. Ir su juo mes sutarę buvome tokią temą. Rytų partnerystė, viltis ir pasiekimai. Tai bus įdomu paklausyti, kokia yra pozicija ir koks yra vertinimas apie šios klausimus. Ačiū, Dovydai. Iš tikrųjų, kalbėti Tėvynės sąjungos konferencijoje apie užsienio politiką, man, nors kad ir taip Dovydas pristatė, vis tiek yra nedrasu, nes Tėvynės sąjunga turi rimtų politikų, užsienio politikų ir ekspertų šiandien, kurios neturi tikrai ne viena kita partija ir, žinoma, na, ir pats Tėvynės sąjungos užsiengažavimas užsienio politikoje visada buvo esminis dalykas, kas ir stūmė Lietuvos užsienio politika į tas pozicijas, geras pozicijas, kurias mes esame šiandien. Ir aš manau, kad atsiliepiant į prieš mane kalbėjusi pranešėją, gerai, kad Tėvynės sąjunga užsiima ne tik savirefleksiją, bet iš tikrųjų kai ką daro, daug daugiau negu kitos partijos. Tokia yra realybė šiandien. Tai, žinoma, yra malonu, kad aš galiu kalbėti šiandien čia ir, žinoma, ta prasme, kažkiek ir pagirti Tėvynės sąjungą už tai, kas yra padaryta. Na,
Pirmiausia, galbūt reikėtų kalbėti, kad nors pranešimo tema skamba apie tai, kad tai bus kalba apie rytų partnerystę, bet faktiškai galima kalbėti apie tai, kad čia yra ES rytų politika. Ir pakalbėčiau apie rytų politiką, nes partnerystėje šiandien nėra Baltarusijos, o matyt vis tiek kalbėti mums Lietuvai be ir nepaminėti Baltarusijos būtų ne visai teisinga. Tai keletas tiesiog tokių tezinių kalbėjimų. Rytų partnerystė, rytų politika yra suprantama ES kaip tam tikra stabilumo ir demokratijos projekcija rytuose ir artimesnė integracija su ES. Iš tikrųjų egzistuoja skirtingi požiūriai tarp ES šalių narių. Vieniems tai tiesiog išorinė teritorija, kurią reikia rūpintis, o kitiems tai, žinoma, mato ta šalis kaip būsimas ES narės. Nežiūrint tai, kad ES turi savo užsienio reikalų ministrą, užsienio reikalų ministeriją, tačiau kadangi neturi vieningos valstybės, nėra vieningos valstybės, nėra vienos tautos, demoso, tai iš tikrųjų nėra vieno bendro aiškiai suprasto intereso ir todėl užsienio politika yra dažnai netokia, kokią mes įsivaizduojame ar norėtume turėti. Ir dažnai galima pasakyti, kad ta užsienio politika dažnai tai yra užuomazga tos politikos, o daugiau tai yra konsensuso paieškos tarp skirtingų interesų, kur dominuoja, pavyzdžiui, Vokietija arba Prancūzija arba Vengrija, kuri blokuoja užsienio politiką, pavyzdžiui, Kinijos atžvilgių, arba netgi pavyzdys, kad Bulgarija gali vetuoti, sakysim, Šiaurės Makedonijos tolesnė perspektyva narystėje, nes mano, jog Šiaurės Makedonija turi pripažinti, kad jos kalba yra bulgarų kalbos dialektas. Tai tokie vat argumentai kartais tą mūsų europinę politiką šiek tiek diskredituoja. Tai nėra kritika, bet tiesiog tai yra realybė, kurią mes turėtume ateityje keisti. Iš kitos pusės, ES yra atraktyvus, sėkmingas integracinis procesas, todėl jisai kaip magnetas traukia ne ES narės, kaip ir buvo su mumis. Ir ES šiuo atveju turi esminį transformacinį šalių reformų potencialą, kurios savanoriškai privalomai prisiverčia gyventi pagal ES standartus. Ir ES siekia stabilumo ir demokratijos šalia savo sienų vakaruose. Ir jei valstybė yra demokratinė, kaip taisyklė, jis siekia tapti ES nare. Taigi, ES galia šiuo atveju yra tame, kad vien savo liberalios demokratijos patrauklumu jie keičia geopolitinę situaciją aplink save rytuose. Ir tačiau, žinoma, to ne visada pakanka. Na ir jeigu pakalbėti apie valstybės, kurios yra, tai rytų politikos, taip sakant, pasaulyje vaizdė ES, tai pirmiausia, taip vadinamas yra dabartinis asociacijos trijo, į kurį eina Gruzija, Ukraina ir Moldova, tai šalis, kurios pasirašė asociacijos sutartis ir yra pripažįstama, kad jos ateityje gali tapti ES nariais. Na, yra Baltarusija, kuri jau dabar nebėra partnerystėje, ir dar yra dvi Kaukazo valstybės, Armėnija ir Azerbaidžanas, kurios turi savo skirtingą visiškai geopolitiką nuo to asociacinio trijo. ES iš tikrųjų daug investuoja ir lėšų, ir ekspertizės į partnerystės šalių reformas, tačiau jeigu pažvelgtume net ar į Armėniją, ar net į tą pačią Moldovą, gal ir Ukrainą, ir sunku būtų pasakyti, kad progresas yra tiesiog labai akivaizdus ir dažnai
transformacijos tuose šalyse, net ir su ES parama juda sunkiai. Na ir yra dar žinoma Kremlius, kuris nemano, kad demokratinės šalis gali rinktis savo kelią. Tam yra sukurta Eurazinė muitų sąjunga ir tie, kas tampa sąjungos nariais, integraciniai procesai su ES yra negalimi. Kremlius į buvusios posovietinės erdvės bendradarbiavimą ir integracinius procesus su ES žiūri iš SSR suirimo blogumo scenarijaus pusės, viską verčia geopolitinė konkurencija. Kaip sakant, kas ne su mumis, tas prieš mus. Ir tam tikslui pasiekti yra naudojamos visos priemonės. Tai yra ir karinė intervencija, ir konfliktų inšaldymas, ir kišimas į demokratinius procesus ir panašiai. Ir ES ta prasme nėra geopolitinė ir negali atsakyti tais pačiais metodais. Ir šioje zonoje tarp Rusijos ir ES, toje zonoje tarp tų sienų esančių valstybėje vyksta, galima pasakyti, gėrio ir blogio kova ir gėris, kaip dažnai būna, negalėdamas atsakyti blogio jo metodais, dažnai laikinai pralaimi ar yra stipriai sužalotas. Ir esminė problema čia žinoma su ES, kad projektuodama, versdama rinktis tam tikras vertybės, ES negali apsaugoti nei tų šalių nepriklausomybės, nei teritorinių vientisumo, net negali padėti esmingai ginti kartais tų vertybių tose šalyse. Yra dvi valstybės, Ukraina ir Baltarusija, kurios Kremliaus šovinizmui ypač svarbios, kadangi, kaip jie sako, kad tai yra broliškos slavų tautos. Iš kitos pusės šios šalis yra išlikusios kaip atskiros nuo Maskvos, kaip LDK paveldo dalis. Ir iki šiol, tiesiog šimtmečius, turbūt, na, nežinau, kiek šimtmečių tęsiasi nesibaigintis ir tikėkimės niekada neįvykstantis tų šalių asimiliacija su didžiaja rusų tauta. Iš Lietuvos perspektyvos ES rytų politika ir todėl yra tam tikra prasme civilizacinė ir žudbutinė kova, kuri besitęsia jau, kaip sakiau, ten galbūt daugiau kaip 600 metų nuo Gedimino laikų, kad sustabdyti autoritarinio Kremliaus plėtrą, atimant iš aplinkinių tautų laisvę. O šiandien tai yra tiesiog europinio modelio demokratijos ir diktatorių valdomų visuomenių civilizacinė kova. Nežinau, ar tai galima žodį vaduoti karas, bet tikrai kova vyksta. Na, žinoma, ne visos ES šalis taip pat mato, kaip, ką tik pasakyti mano žodžiai, taip apie Lietuvos galimą poziciją, taip pat mato ES rytų politiką bei santykius su Rusija. Ir su Rusija dažnai yra nesulaikymo strategija, bet dažnai tokio dialogo troškimo priepuoliai, kur Rusijos, kai Rusijos prireikia kitur, ar Afganistane, ar prieš Iraną, ar prieš Kiniją. Žinoma, tas sulaikymo politika ir dialogo politika nebūtinai turi prieštarauti vieną kitai, jeigu galima būtų sudėlioti racionaliai ir teisingai. O ką tai reiškia mums tos skirtingos pozicijos ir skirtingi interesai, skirtingi skausmai, kaip mato įvairios ES šalys rytų politiką ir kitas politikas. Tai reiškia mums dėmesio konkurencija, nes ES siekia būti globaliu žaidėju, net kiek autonominiu nuo Amerikos, nuo JAV. Ir, tačiau tai žinoma nereiškia, kad baltarusių ar ukrainiečių problemos yra mažesnės už kažką, ar kad mes mažiau jie suprantame, ar kad
jų geopolitinė reikšmė yra mažesnė už Irano. Ir dažnai Baltarusija ir ukrainiečiai pralaimi, nes pirmiausia pralaimime mes, nes dėl objektyvių ir subjektyvių priežasčių esame įsibarstę ir savo ekspertizę, ir savo gebėjimą veikti. Užsienio politika jau kurį laiką buvo virtusi tiesiog komentavimo politika vidaus rinkai. Visuomenė, žiniasklaida dažniau reikalauja nuomonės, komentaro, bet neveiksmo ar rezultato. O gal jau ir nebesitikime, kad rezultatas yra galimas. Lietuva negali efektyviai veikti viena, tokia jau mūsų lemtis, kad turime ieškoti sąjungininkų ir keisti Europos Sąjungos politiką kartu. Atrodo, kad tai tiesiog būtų abėcėlė, tačiau tai gyvendinti yra sunku, nes ne visada to norima. Ir simbolinė diplomatija, ne politika, diplomatija, dvišaliai vizitai, ceremonijos, gražūs žodžiai, bet dažnai tai yra tiesiog politinė prasme tuštybė. Ir na, pateiksiu keletą pavyzdžių. Va štai Sakartvelo nepriklausomybės proga buvo pakviesti Lietuvos Lenkijos prezidentai į Tbilisį. Ten, kaip žinoma, yra iš tiesų karšta atmosfera, šalis yra susiskaldžiusi, beprarandanti ir Europos Sąjungos orientacijos kelią. Ir vietoj to, kad išeiti bendromis Lietuvos ir Lenkijos iniciatyvomis pastangomis padėti demokratijai, mūsų prezidentas nukelia vizitą į vėlesnį laiką. Nevažiuoja su Lenkijos prezidentu kartu. Na, galima paklausti, ar girdėjom ką nors, ką ten Lietuva tuo metu pasiekė. Kas pasikeitė? Ir net ne tai svarbiausia, bet niekas Lietuvoje šiuo konkrečiu, sakysim, atveju net nepasidomėjo. Nuvažiavo ir gerai, koks skirtumas svarbus santykius palaiko. Na ir arba štai yra ateities pavyzdys, būsimas pavyzdys. Lenkija, kuri mums yra vienas svarbiausių užsienio politikos galimų bendražygių rytų politikio, kaip regioninė lyderė, stumia taip vadinamą trijų jūrų iniciatyvą. Labai svarbi iniciatyva. Liepos pradžioje ta proga Bulgarijoje renkasi bent 10 šalių prezidentai ir premjerai. Ir vienintelis prezidentas, kuris nevyksta, yra Lietuvos prezidentas ir jisai kalbės online. Tai štai vat pavyzdys, kad na, pavyzdys nekokios politikos, kai iš tikrųjų įsivaizduojama, kad pakalbėjimas online yra prilygstamas vizitui tą šalį ir bendravimu su šalių vadovais ir premjerais. Na, bet, kad nekalbėti jau negatyviai, yra ir pagaliau, sakyčiau, yra ir teigiamų pavyzdžių, kai Lietuva veikia Europos Sąjungoje išorėje ne viena, o koalicijoje. Paskutinis galėtų būti pavyzdys, tai prezidentas kartu su kitom Baltijos šalim ir Lenkija iš esmės blokavo per ankstyvą, neparuoštą dialogo su Rusija galimybę ir išstojo prieš du galingiausius, tai yra prieš Vokietijos premjerę ir Prancūzijos prezidentę. Ir laimėjo. Tai štai, iš tikrųjų, galima pasakyti, kad ir pagirti prezidentą, kad sugebėjo, nežinau kaip, bet suvienyti ir Baltijos šalis, ir Lenkiją kartu. Kitas labai geras pavyzdys yra, tai šiandien, keletą dienų prieš tai vykęs Lietuvos užsienio reikalų ministro kartu su Austrijos ir Rumunijos ministrais vizitais į Kaukazo regioną su Europos Sąjungos mandatu. Aš sakyčiau, galbūt pirmą kartą Lietuva daro Europos Sąjungos politiką tenai geopolitinę. Trys ministrai bando moderuoti tarp Azerbaidžiano ir Armėnijos konflikto, bando kalbėtis su Gruzijos opozicija ir pozicija tam, kad Gruzija neišklystų iš
iš Europos asociacijos kelio. Tai yra, nu, man atrodo, naujas dalykas Lietuvoje, atgimstantis dalykas, kuris buvo anksčiau. Ir aš manau, kad čia yra labai svarbi perspektyva ir taip toliau veikti. Na ir pateiksiu dar vieną pavyzdį. Tai štai po Minsko įvykių, po lėktuvo nutupdymo Minske praėjus vos keliom valandom Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas, kuris šiandien išgyveno pirmą turbūt savo gyvenime interpeliaciją politinę, jisai subūrė beveik daugumos ES užsienio reikalų komitetų pozicijas ir plus JAV Senato pirmininko poziciją pareiškimą reikalaujantį esminių sankcijų Baltarusijai. Lietuva, turėdama tam tikrus šiandien, taip sakant, nusiteikimą ir politikus, gali veikti ne viena, ne vieniša, bet veikti kartu ir daryti įtaką, esminę įtaką politikai. Ir jei jau kalbam, dabar perėčiau dar į vidaus politiką šiek tiek, apie užsienio politikos analitiką, pastebėkim, kad ir šiandien yra esminių skirtumų tiek vertinant Europos Sąjungą, tiek Lietuvos rytų politiką. Ir vienas gana populiarus požiūris sako, kad Lietuva iš esmės turi remti Lukašenką, nes jis yra geriausias, ką turime kaip Baltarusijos nepriklausomybės garantas. Arba kaip buvęs puikus Lietuvos diplomatas, dabar gerbiamas VDU profesorius Šarūnas Liekis formuluoja, cituoju, bet koks bendradarbiavimas su Baltarusija rėmėsi prielaida, kad Baltarusija turi išlaikyti savarankiškumą ir atlikti saugumo buferio vaidmenį tarp Rusijos ir Baltijos regiono valstybių, Lenkijos ir Ukrainos. Baltijos regiono valstybėm rekomenduojama laikyti strateginio požiūrio į regiono saugumą ir padėti išlaikyti Baltarusijai buferio vaidmenį. Tai šiuo atveju Lietuvos užsienio politika pagal tokį scenarių turėjo būti grinoji, blogąją prasme, mano nuomonė, realpolitik, sąmoningai orientuojama į Baltarusių tautą ne kaip į subjektą galinti spręsti savo likimą, bet kaip į manipuliacijų objektą, buferį ir tvorą. Maždaug taip dabar savo ir kitų šalių žmonių likimais manipuliuoja ir Lukašenka, siūsdamas pabėgėlius į Lietuvą. Tai nepaskelbtas kerštas arba kova prisidengiant gyvais žmonėmis. Už tai Kęstutis Girnius, daug rašantis įdomių analitinių straipsnių, šį kartą formuluoja ir svarbiausią esminį klausimą Lietuvos užsienio politikoje ir iš esmės atsako. Citata. Gal laikas Lietuvos užsienio politikos vairininkams savęs paklausti, kiek jų pagrindinės nuostatos grindžiamos nepagristais lūkesčiais. Nors ES atmetė Vokietijos ir Prancūzijos raginimą siekti tiesioginio kontakto su Rusija ir Rusijos prezidentu, šio klausimo iškelimas rodo, kad abi didžiausios ES valstybės kitaip įsivaizduoja santykius su Rusija ir Ukrainos narystė NATO. Čia citatos pabaiga. Tektų sutikti, kad abi didžiosios valstybės gali kitaip įsivaizduoti santykius su Rusija ir Ukraina, tačiau tai nereiškia jokių būdų, kad mes esame neteisūs, nebent mažas visada neteisus, ir kad mūsų lūkesčiai ilgalaikėje perspektyvoje yra nepagrįsti. Aš manyčiau, kad labai pagrįsti, iš kurių svarbiausia vidutinėje perspektyvoje yra Ukrainos narystė ES ir NATO, plus Gruzija, gal Moldova ir nepriklausoma bei demokratinė Baltarusija. Tas procesas Baltarusijoje be abejo galbūt nebus greitas ir šiandien atrodo, kad jinai vystosi ne pagal Ukrainos scenarijų, o Venezuelos scenarijų ir, kaip žinome, net Venezuelai diktatorius išlieka, nors prieš jį ir su visiška izoliacija stovi Amerika ir Europos Sąjunga. O Baltarusijos demokratiškumas gali esmingai pakeisti Lietuvos geopolitiką ir todėl dėl to verta pagovoti. Ir pačioj pabaigoj tiesiog, kad mums reikalingas bus esminis apsisprendimas,
Lietuvai ir Europos Sąjungai reikia vienai per kitaip pakeisti veto teisę Europos Sąjungos užsienio politikoje, nes prie tokios situacijos, žinoma, efektyvios politikos turėti negalima, tačiau iš kitos pusės atsisakyti valstybėm veto teisės bus labai sudėtinga ir čia matyt reikės, na, tikrai daug mąstyti ir ieškoti kompromisų. Ačiū. Dėkui už pranešimą ir kviečiu prisėsti. Mano klausimas tada yra, ar mes turime ryšį su gerbiama Nerija? Turime, puiku. Ar mes ją galime pamatyti per ekraną? Taip, sveiki. Sveiki. Kadangi jau visi penki susirinkome pirmas iki šiandien šioje sesijoje, mano klausimas pirmas yra, nepametant paskutinės temos, provokatyvokas, kurį kėlė labai daug Facebook'o žmonių pastarąją savaitę. Jeigu mes savo kryptį nustatome kaip vakarus, norime būti vakarų civilizacijos dalimi, grindžiame savo tarptautinės arenos poelgius, na, kažkuo, ką mes vadiname vakarietiškomis vertybėmis, o taip gan techniškai ir realpolitik elgiasi Vokietija ir Prancūzija. Ar Vokietija ir Prancūzija yra vakarų politikos dalis, ar jos iškrenta? Koks yra santykis tarp vertybių ir to, kur mes dabar matome tas didžiasias šalis besukant? Na. Teisingai. Veikia. Na, mes turim, kadangi mes gyvenam šitą regioną, turim savo patirtį, turim supratimą, kas čia vyksta, be abejo, mums yra svarbu ir turėti tą supratimą ir vertinti, ir tai yra vertybė mums, mes niekaip negalime atsisakyti. Iš kitos pusės akivaizdu, kad kai kurios šalis turi problemų, kaip Prancūzija, kur nors, pavyzdžiui, Mali, ir mes negalim sakyti, kad jų sistema yra mažiau vertybinė ar panašiai. Ir tiesiog reikia ieškoti šiuo atveju, na, kompromiso ir tarkim, mes irgi galim prisidėti prie tų svarbių interesų, kurios egzistuoja kitose šalyse, dalyvauti kartu ir suprasti jų interesus, suprasti jų vertybės, tikėdamasi, kad jeigu mes kietai laikysimės savo supratimo, tai ir tas kitų šalių supratimas bus toks pat kaip mūsų. Tai yra, nėra kito mechanizmo šiandien Europos Sąjungoje, kaip susitarti ir, na, kartu būti ir su Amerika. Aš, pavyzdžiui, labai skeptiškai žiūriu į tam tikras Europos Sąjungos autonomijos idėjos nuo Amerikos. Aš atvirkščiai manyčiau, reikia mums daugiau kalbėti apie suartėjimą su Amerika, o ne autonomiją nuo jos. Nes, na, galime mes būti, tarkim, ne visai patenkinti susitikimo Bideno su Putinu, bet galbūt per mažai buvo kalbama apie mūsų regioną, apie Baltarusiją, apie Ukrainą, per mažai. Situacija pasaulyje vertybinė prasme kova yra matyt Jungtinių Amerikos valstijų diktuojama, kad mes turėsim kovoti su Kinija neišvengiamai. Ir galbūt Rusija, tai kas mums dabar svarbiau yra, vienai par kitaip turėtų nueiti į antrą planą, tačiau Lietuvos misija matyti svarbiausia kartu su partneriais neleisti, kad tie svarbus klausimai mums taip pat, mūsų saugumui, viso regiono saugumui, Rusijos pagaliau suvokimui, kad jinai turi taip pat ribas, turi savo sienas ir tas veiksmas turėtų būti kartu su Europa ir Amerika daromas. Ačiū. Įsikabinsiu dar į pono Januškos pasakytą dalyką, kad mes esam tokie maži, bet ir mažus gali išklausyti. Tai kadangi gerbiami Romas ir Gintas kalbėjo apie, na, vietinį diskursą, apie Lietuvos kalbėjimą ir kas gali būti aktualu žmonėms, kaip reikia iš to tokio techninio kalbėjimo pereiti į vertybinį, kaip jūs matote apskritai galimybę įtikinti
tuo užsienio politikos lūkesčiu žmogų vidutinį Lietuvos, kuris dažnai sako, kad nereikia stoti prieš didesnius, čia jų yra dalykai, mes esame maži, turim savo siaurą interesų ratą ir turėtume čia būti. Kaip pralaužti šituos ledus arba pamėginti suformuoti šiek tiek nuolankesnę nuomonę tam įvykiui? Pirmiausia, turbūt reikėtų patiems suformuluoti tas vertybinės nuostatas ir paversti įstatymu. Būtent iš šitos centro dešinės koalicijos galima tikėtis, kad jinai iki savo veiklos pabaigos, iki kadencijos pabaigos parengtų ne atskirus fragmentus uždrausti ten kažkurią televiziją arba pritaikyti sankcijas kažkuriai valstybei, o visą apimantį svetimų valstybių įtakos, totalitarinių režimų ar autoritarinių režimų ar kaip ir pavadinkim, priešiškų režimų galbūt įtakos užkardimo įstatymą, apimantį viską nuo kultūros, ekonomikos iki karinių dalykų. Kažką panašaus dar Trumpo laikais Amerikoje yra priėmęs kongresas ir ten išvardinta šalis buvo Iranas, Rusija, Šiaurės Korėja. Tai nebūtų rusofobiška, tai būtų mūsų atveju irgi galim sukišti visą blogio ašį, sakysim, tai. Bet tik tada, kai mes apsibrėšim tas vertybės, kaip mes, nuo ko mes augomės ir kaip mes augomės, galėsim jas ištransliuoti ir savo piliečiams taip, kad jiems būtų aiškiau. Nes dabar tai nėra tai, kas ta užsienio politika, kuri yra vykdoma, nėra iki galo išaiškinama pilietiniai visuomeniai. Gintai, tu tarsi buvai skeptiškai nusistatęs prieš aiškinimą iš teisės. Šiuo atveju, koks tavo požiūris? Ar mes galim priimti įstatymą ir tuo išspręsti šią dilemą? Na, aš nemanau, aš nesu užsienio politikos ekspertas, šiek tiek prancūzų švietėjišką filosofiją esu paskaitęs. Tai man atrodo, kad užsienio politika daugumoje demokratinių valstybių nėra pirminis interesas žmonėm. Tarkim, vat Prancūzijoje, tai kiek tenka stebėti rinkimus, tai būna dešimtaeilis klausimas. Tai, kad mes čia kažkaip labai sudominsim, bet aš, Dovydai, norėčiau sakyti klaidingas klausimas. Aš nelaikau Europos Sąjungos politiką užsienio politiką. Ir man atrodo, ką reikėtų keisti, kai aš minėjau apie Lietuvos dešiniųjų pranešimę santykį su Europos civilizaciniu tapatumu, nu, reik nustoti tai žiūrėti kaip užsienį. Tai ir yra mūsų nu, arealas veiklos. Mūsų arealas yra mūsų civilizacija. Bet tavo klausimas, ar prancūzai tenais vokiečiai išduoda vakarų vertybės. Dėl vokiečių nežinau, aš galiu pasakyti, kaip prancūzai mato, tai yra dvi sampratos. Vakarų civilizacija, Europos civilizacija. Jos persidengia, bet kuri pirmesnė. Prancūzai laiko, kad pirma yra europietiška civilizacija, kur centre yra jie, o paskui jau ten vakarai visi yra jų produktai. Tai čia tokie yra retoriniai dalykai, ką aš manau, atsakant į klausimą, ką galima padaryti, tai tiesiog kalbėti apie europinius reikalus, minėjau tą karmos atvejį su pabėgėliais, kad tai yra Lietuvos reikalas. Ar ten Prancūzijos kariai Malyje. Tai irgi yra Lietuvos reikalas. Tai reikia nustoti, nu, mano supratimu, ir tada žmonėm gali tapti ir įdomiau, kai tai bus mažiau akcentuojama, kad yra kažkas toli, o kad tai yra mūsų. Kalbėti, kad Lietuva yra šitos civilizacijos dalis, nėra Lietuvos be šito. Aš mėginau pasakyti tą intelektualinę prasme, kad Lietuva yra kontinentinė pasaulėvaizdė. Ir ką Lietuvos politikai, nu be abejo dešinieji, ten kitaip galvoja, galėtų padaryti, nu, tai ir akcentuoti, kad mes esame Europa ir tai nėra joks užsienis. Tai vat ir esame mes, nėra Lietuvos be to. Mano toks būtų. Garbi docente, gal jūs kažką pridėsit, kaip tyrinėjantį būtent Europos vakarų tapatybę? Kaip jums matosi, ar tai yra probleminis laukas, kurį dar verta aiškinti, ar čia žmonėms yra maža problema? Jo, dėkui.
Aš dariau tokį tyrimą, lyginau Lietuvą, Latviją ir Estiją pagal jų supratimą europinių vertybių ir kaip jos interpretuoja tas vertybės. Ir pasirodė, kad tai yra labai skirtingai interpretuoja ir ką aš norėjau pasakyti. Aš tyrinėjau elitų kalbas, reiškia prezidentų, užsienio reikalų ministrų, premjerų pasakytas ir kaip jie įsivaizduoja Europą. Ir kuo čia Lietuva išsiskiria, galima taip sakyti, nors visiems jau atsibodo tie lyginimai Latvijos, Estijos ir Lietuvos, bet Lietuva išsiskiria tam tikrų uždarumų. Aš jau čia kalbu apie elitų lygį. Reiškia, vis tiek žiūrima į savo daržą. Jeigu kalbama apie partnerystę, tai kalbama apie rytų partnerystę. Pietų partnerystė nerūpi. Jeigu kalbama apie pasaulį, tai tas pasaulis dažniausiai yra ribojasi Baltarusija ir Rusija. Tai aš galbūt dar kitaip sakyčiau, čia ne tik, kad ne tik, kad yra visuomenė nelabai supranta tų prioritetų ir kad juos reikia keisti, kad Lietuvą matyti, pirmiausia, aš labai sugintų sutinku čia, kad Europos Sąjunga yra vidaus politika pirmiausia, ne užsienio politika, mes jau tą turėtume perspektyvą visiškai keisti, bet dar yra ir kitas dalykas, kad net elitai labai siaurai žiūri. Tai tam, kad ta visuomenė kitaip matytų pasaulį ir kitaip matytų Lietuvą pasaulyje, tai pirmiausia, elitai turi ją kitaip matyti. Ir man atrodo, čia yra viena iš tų pagrindinių problemų, nes mums iš tikrųjų, na, čia, kažin, gal čia susiformavę, taip yra istoriškai gal kaip, bet vis dėlto, na, sakykime, lyginant su Latvijais, Latvijai save mato daug pasaulyje kaip, na, ne tik, kaip daug aktyvesnė veikėja ir save taip išreiškia, kad ir kaip keistai taip atrodytų. Tai manyčiau, kad labai yra svarbu apie tai kalbėti, kaip apskritai Lietuva save pozicionuoja pasaulyje. Ne tik tai, kokie yra sąjungininkai, bet kaip tą pasaulį mato ir kaip mato Europos ateitį. Tai čia, pavyzdžiui, na, jau čia galima apie gyventojų tyrimus pasakyti, kad nu, gyventojai vis dėlto, jeigu mes matom, žiūrim, tai vis dėlto vis dar į Europos Sąjungą žiūri kaip į gerovės nešėją, reiškia, na, kaip tokią gerovės vietą. Ir čia yra tada susidurėme su problemomis tokiomis, kad jeigu ten eina kalba apie kažkokį žmogaus teisų gynimą, aš nekalbu apie Baltarusiją, bet sakykime, kur nors Alžyje ar kitur, tai jau nelabai irgi suvokiama kaip tas Lietuvos reikalas. Nes, na, toksai, Europa vis dar yra ne mūsų aktyvaus veikimo vieta, o donorė tam tikrą prasme. Aš jau čia kalbu apie tas apklausas, kurie rodo gyventojų nuostatos, nors tai keičiasi po truputį į tą kitą pusę. Tai mano gal čia tokios pastabos papildant. Albinai, gal jūs dar sureaguosite į tai, kas buvo pasakyta? Na, aš kaip ir pritariu viskam, kas pasakyta. Bet paskutinis dalykas, aišku, įdomus yra, kad Latvijai mato save, taip sakant, pasaulio dalis, o mes tokie uždari. Nu, aš nežinau, čia yra, manau, tokia dviguba problema, nes kaip kažkada veikęs užsienio politikoje, visada žinau, kad Lietuva vis tik neturi daug resursų ir visada yra pasirinkimo klausimas. Kur, ar tu gali daug turėti tikslų ir dažnai išsibarstai, ar tiesiog koncentruotis į tam tikrus svarbius dalykus ir natūraliai čia yra Baltarusija ir tada ir Rusija ir kažkaip labiau domisi, tada atsiranda Ukraina, nors ta Ukraina kažkiek vis tiek Lietuvos visuomenė turbūt yra per toli, tai nežinau, čia yra toks gal tas lietuviškas, sakyčiau, ūkiškas toks daugiau supratimas, kad vat, kažką ką gali, tai vat ir darai. O visa kita jau yra, na, ne mūsų nosiai. Na, ir tai yra, ir žinoma, sutinku, kad tai yra ir tam tikra prasme blogai, kad mes galbūt nematom daug tos perspektyvos, bet iš kitos pusės tai labai realu, kad vis tiek Lietuvai reikia koncentruotis
ir būti lyderystę, nes tam tikrose srityse, nes kitaip tos ES lyderystės gali iš vis nebūti. Atsiprašau, bet ar manot, kad mes turim ir kiek dešimtmečių dar likti ES vieno klausimo ekspertais? Rusijos klausimu. Nu, nežinau, ta prasme, toks likimas turbūt yra, kad nežinau, tam tikras kryžius, kurį reikia nešti mums ir galbūt tai yra, bus ilgai, yra irgi skirtumai, pavyzdžiui, Andrius Kubilius galvoja, kad tai neilgas kelias ir Rusija greitai bus demokratinė. Na, greitai, žinoma, nemanau, kad jis galvoja, kad tai rytoj yra, bet vis tiek turi optimizmo, aš galbūt neturėčiau tiek optimizmo, nemanau, kad taip gali čia greitai viskas būti, net ir vidutiniai perspektyvai. Na, bet iš kitos pusės mes atliekam tam tikrą balanso vaidmenį šiandien, galbūt kartu su Lenkija šituo atveju ir pateikiam ir kitokią perspektyvą Europos Sąjungai, kurios galbūt nėra ir tokia yra šiandien mūsų misija. Jeigu mes jos atsisakysim, na, tai nežinau, gali būti vakumas, taip prasme, ir tada dialogo viršenybė, dialogas dėl dialogo, jisai yra išbandomas, kas kaip keičiasi prezidentai, vyriausybės, visada noras su Rusija kažką daryti, nes atrodo, kad galima įtikinti, gal dažnai įsivaizduojama, kad santykiai su Rusija tiesiog yra lyderių kažkoks pokalbis, o nesminiai dalykai, tai, na, tokia kol kas yra misija. Aš tai iš tikrųjų linkėčiau, kad Lietuva būtų ir platesnė žinoma, bet, na, tokia šiandien realybė. Kadangi mūsų apsvarstymai turi savo dėmenyje ir saugumo klausimą, bet saugumą ne vien tarptautinių santykių prasme galima turėti omenyje. Kai vykdavau į vairius Lietuvos miestelius ir tekdavo kalbėti tiek su jaunųjų konservatorių lygos nariais, tiek ir su prijaučiančiais, tiek ir jaunais, tiek ir vyresnio amžiaus žmonėmis, paklausus apie ką yra konservatizmas, kas yra esminis konservatizmo akmuo, pamatas, ant kurio viskas tupi, tai visi be ko neišlygų pasakydavo, kad tradicija, bet na, tradicija yra tik tai kaip įrankis pasiekti saugumui. Tai aš manau, kad konservatizmo esminė vertybė yra ne tradicija turėti kažkokią ir jos laikytis, bet ką duoda ta tradicija, tai yra saugumas. Tai mano klausimas yra iš pradžių gal Nerijai Putinaitei. Jeigu mes imsime dabar spręsti kaip prioritetinę sritį švietimą, ar tai, ką mes darome jau su jaunais žmonėm, su vidutinio amžiaus žmonėm mažesnė šiek tiek skalė, ar tai gali apskritai visuomeniai persiduoti kaip kažkokios saugesnės visuomenės kūrimo dalykas? Ar visgi švietimas, na, savo dividendus tik tai po dešimtmečio ar vėliau gali duoti? Čia klausimas vertas milijono turbūt, tai Mesgi tą matom. Aš, jeigu jūs manęs būtumėt paklausę šito klausimo prieš 20 metų, ar ne, aš būčiau sakiusi, aš būčiau daug daugiau optimizmo skyrusi švietimui kaip sistemai. Ir daug labiau būčiau galvojusi, kad iš tikrųjų sukurkim tą švietimo sistemą ir tokią gerą. Ir galiausiai mes per tai bus visuomenės pokyčių variklis. Ir kuo toliau, tuo labiau aš matau, kad iš tikrųjų mentaliteto pokytį, jeigu taip galima sakyti, man tas labai yra įdomu, kaip keičiasi tas sovietinis mentalitetas. Mentaliteto pokytį daro labai daug veiksnių visuomenėje. Ir aš manau, kad švietimas yra čia tik tai viena iš tų dalių ir galbūt kartais net nebūtinai labiausiai produktyvi, nes švietimas galiausiai švietimo sistema ne iš kosmoso nusileido, jinai yra ta pati iš ankstesnių laikų perimta sistema, kažkiek modifikuota. Visa tai vyksta lėtai, visa tai vyksta gana inertiškai, panašiai kaip ir biurokratinė sistema, kaip viešas valdymas. Ir man atrodo, kad ir jaunimą, ir visuomenė keičia, labai stipriai keičia ir kiti dalykai, pavyzdžiui, žmogaus teisų praktikos, besikeičiančios apskritai praktikos gyvenime, kaip tu turi gyventi.
keičia susidūrimą su kitomis kultūromis ir kiti dalykai. Tai aš, aišku, švietimo nenuvertinu, man atrodo, kad tai yra, na, tai yra svarbus dalykas, bet mes galbūt, na, aš vis tiek galvoju, mes per daug, gal, sakysim, prieš 20 metų per daug optimistiškai žiūrėjom, kad galima sukurti tokią tarsi vakumę, kažkokią visišką naujumą švietimo sistemoje. Ir mes matom, kad nemažai dalykų, ir ką aš, kai kalbėjau, stengiuosi pasakyti, kad švietimas nemažai dalykų ne tai, kad jisai gal keičia, bet kai kurios ir net konservuoja, sakykim taip, ne pačius geriausius dalykus. Tai yra, žinoma, svarbi dalis, bet kai aš matau jaunimą ir matau, kad jisai yra labai pasikeitęs iš tiesų, tas jaunimas lyginant su tuo, kaip aš jaunystėj mačiau pasaulį, mačiau praktiką, ir aš manau, kad jiem tą pokytį lėmė jaunimui dabartiniam tik tai iš dalies švietimo sistema. Nežinau, čia yra optimistinė išvada, pesimistinė išvada, bet aš savo tokią išvadą darau ir man atrodo, vis dėlto, kad tie procesai, kurie bendrai vyksta visuomeniai, ir dabar diskusijos, ir aptarimai, ir sąveikos, ir įsijungimas į tą visuomenės gyvenimą, man atrodo, kad čia yra vat, ta švietimo ir gyvenimo mokykla pirmiausia, kuri keičia visuomenę. Švietimas, na, čia gal, na, iš tikrųjų yra tam tikras, gal pesimistiškai, bet jinai, švietimas vis dėlto labai yra inerciška sistema. Ir vertybinė prasme, ir žinių prasme, ir kitomis prasmėmis. Tada aš dar jūsų ir Ginto paklausiu dėl tokio lūkesčio dešimties arba ilgesnėme metų periode turėti, na, tai, kas yra sakoma kaip siekis. Jeigu turėtume kritiškesnę visuomenę, gebėtų atsirinkti informaciją, gebėtų rinkti geresnius politikus, gebėtų nepakliūti ir neskleisti visokių netikrų naujienų ir kitų dalykų. Aišku, visa apšvieta yra atitrankyta jau per 200 metų labai stipriai, bet ar mes galime apskritai dar į kažkokias programas įsiekius įsitraukti tokį uždavinį kritiškos visuomenės? Ar visgi mums reikia tai palaidoti ir sakyti, kad labiau gal kultūra ir globalūs reiškiniai gali tai sutvarkyti? Ne, tai reikia būtinai, bet aš tik tai ką noriu sakyti, man atrodo, vienas iš tokių Lietuvoje, aš ką matau, ir švietime, ypač neformaliajam švietime ir kitame bendrai ūkdyme, yra tas valstybinė, tai, ką aš vadinčiau valstybės dominavimas. Ir man atrodo, tas principas, kai kur net ir Vokietijoje tas švietime, na, ne tik švietime, ir socialiniai rūpybai, ir kitur galioja principas, kad ko negali padaryti visuomeninės organizacijos, įvairiai visuomeniai tinklai, tą turi imtis valstybę daryti. Pas mus valstybė daro ir imasi viską. Ir man atrodo, kad labiau galbūt sukuriant erdvės finansavimo visuomeniniam iniciatyvom ir dėl kritinio mąstymo, ir dėl neformalaus švietimo, ir dėl kitų dalykų, ir net galbūt tam tikro, na, šiaip įvairaus papildančio švietimo, tai padėtų ir tą sistemą keisti, kur yra valstybinė. Man, aš kuo toliau, tuo labiau aš tuo įsitikinu, kad tas pokytis greitesnis būtų padedant, leidžiant įsitraukti, nes dabar ir Europos Sąjungos struktūrinių fondų lėšos, kai yra skiriamos, tai ten kokiam visuomeniniam iniciatyvom, iš visuomeninių organizacijų ir kitų kylančiam įvairiom ir vaikų ugdymo iniciatyvom, ten viskas nukrenta trupiniai nedideli. Tai aš matau čia didelę problemą, bet kad mokykla, žinoma, turi imtis tų taip pat iniciatyvų, nes ir mokytojai keičiasi, mes, žinoma, mokytojams dideli iššūkiai, jie tuos iššūkius priima. Tas irgi turi būti daroma, bet aš kažkaip, tai ką aš mėginu čia sakyti, tai yra, kad, na, man daug labiau patiktų, atrodytų, kad produktyviau ir į ateitį labiau nukreipia tas įvairovė įvairių
įsitraukusių, ar tai bendruomenių, ar tai įvairių žmonių. Ir kad, pavyzdžiui, tas kritiškumo ugdymas nebūtų vien pamokos dalykas, bet kad tai galėtų būti ir per įvairias iniciatyvas, per įvairių organizacijų įsitraukimą. Čia mes turim galvoje ir tai, kad kai yra tas vaikų aktyvumas labai nedidelis šalia toksai visuomeninis, tai paskui mes negalim tikėtis, kad ir į partijas ateis žmonės, nes nu, jie išugdyti toje valstybinėje sistemoje ir mato visą tą valstybę kaip tokią, kurią kažkoks valdo oficialus mechanizmas, tai ir piliečių iniciatyvoms tarsi nėra tos vietos, tai dar ir čia aš matyčiau tą tokį galimą šalutinį poveikį, kad galiausiai galbūt pavyktų padidinti ir tų partijų narių skaičius ir apskritai žmonių domėjimąsi, įsitraukimą į politinį gyvenimą ir tada keitimą. Tai čia turbūt ne tai, kad čia nenurašant mokyklos, bet nepervertinant mokyklos. Mhm. Gintai, turėsi papildymą? Ja, nu, taip, aš daugam pritariu, aš tiesiog prisiminiau Jurgeno Habermaso nu, teoriją, kuris sako, jokio kritiškumo nebus ten, kur dominuoja valstybė ir ten, kur dominuoja komerciniai užsakymai. Aš galiu tik papildyti, kad ten ne kritika, tai čia yra tik tokia imitacija. Galiu tik pasakyti, kad Lietuvoje, bent jau ką aš matau, kad valstybė ima veikti pagal verslo reklaminius modelius. Dažnai daro savo programas pagal kažkokius vat, modelius, kurie yra pasiskolinti iš kokios nors muilo reklamos. Tai įvairios ten idėjos Lietuvai ir panašios. Tai man atrodo, tai jeigu tą darys valstybė ir tą darys tokiu būdu, kaip nu mes, aš bent jau matau tas akcijas, vėl tą idėją Lietuvai, ten akciją darom ir taip toliau, jeigu tai bus komercializuotai, va taip, ugdomas kritiškumas, tai ne tik, kad nebus to kritiškumo, tai turėsim net atvirkščią konformistinį variantą. Tai čia vėl tiesiog valstybė turėtų, valstybė supranta kaip centrinė valdžia, čia kaip guvernant samprata, kad visgi turėtų palikti erdvės pačiom, nu šiuo atveju, nu, aš nežinau, kaip ten mokyklom Lietuvoje dabar ta tendencija, kad privačių mokyklų tas augimo bumas, tai irgi komercinė sritis, bet valstybė su savo centriniu planavimu, nu, tai yra blogiausias būdas ugdyti kritiškumą. Tai ir, man atrodo, ir teorinis pagrindas, net filosofijoje tam yra. Tai tiesiog valstybė, ką gali padaryti, tai netrukdyti ir paremti tas iniciatyvas, kurios kyla pavienėse bendruomenėse mokyklose, o ne kažkokiais ten nurodymais, kurie pakartosiu, mano įspūdis yra skolinamis iš komercinės logikos tą daryti. Tai, žodžiu, tikrai ne valstybė turėtų tą kritiškumą ugdyti. Štai ir dar vienas klausimas bus Romui Sadauskui, kaip nurodo anoniminis komentatorius. Kaip manote, kiek ideologiniai klausimai, apie kuriuos kalbėjote savo pranešime, gali būti aktualūs savivaldos rinkimuose? Savivaldoje dar labiau ateina ta tamsos minėta iš komercinės praktikos perimti veikimom būdai. Ir šiuo atveju sėkmingai savivaldos modeliais Lietuvoje dažniausiai rinkėjai mato, kaip būtent tuos vietinius politikus, regionų lyderius, kurie ir šiaip yra atėję iš stambaus verslo ir veikia pavertę savivaldybės korporacijom. Tai aš paminėčiau tą patį Kauno miestą, tos pačius Druskininkus, galbūt Širvintas. Tai kalbėti apie kažkokį vertybinę politinę dedamąją savivaldos rinkimuose šiuo metu yra labai sudėtinga, nes rinkėjai nenori apie tai girdėti. Jiems tas instrumentinio veikimo ir savivaldybės kaip sėkmingos komercinės įmonės modelis yra įkaltas stipriai. Per kur
atnešti ten idėjas, aš matau, tik per politinės partijos galimybę, bet partijos, vėlgi, kuo toliau nuo Vilniaus, tuo tvirčiau įkalta visuomeniai galvas, kad partijos yra blogis. Ten, kur 30 metų gulėjo Tomkaus laikraštiena kaimo parduotuvės lentynos, ten ir kas savaitę ją pirkdavo, ten jau gyventojai įsisąmoninę tą, kad koks visiškas blogis yra politinės partijos. Todėl rinkimus laimi ne politiniai visuomeniniai komitetai, kurie iš viso neturi jokios ideologijos. Ir nematau kito kelio, kaip tik per partijas ir per partijų stiprinimą keičiant rinkimų sistemą. Savivaldos rinkimų sistema, ribojant tų visuomeninių komitetų galimybės ir nepartinių merų, nors aišku, yra konstitucinio teismo išvados, kad negalima visiškai neleisti dalyvauti savivaldos rinkimuose, tai užtektų jiems bent jau suvienodinti sąlygas. Tai reiškia, kad ir finansinė kontrolė, ir kad tai nebūtų kiekvieniems rinkimams vis iš naujo susibūrintis darinys, kuris paskui išsiskirsto ir prieš nieką neatsakingas. Gintai, tu dar pasiėmęs mikrofoną. Ne, aš ten norėjau dėl komercinių modelių, kai sureplikuot, kaip muilo reklamoje mėginama parduoti man vertybės, parduoti man kritinį mąstymą. Ir labai keista, kad valstybė tą dalyką pradėjo daryti ir Lietuvoje tas akivaizdu. Tai savivaldos, nu, ko gero, bet aš nedarau empirinių tyrimų, bet tai yra priešingas kelias negu tai, kas tenai siūloma. Gal galima kažkaip tikėtis tikrai nežinau, Europos Sąjungos kokia parama, sako nedidelė, bet centrinė valdžia šito vat pasyvumo nematau galimybių, kad galėtų išspręsti. Gali mum šampūną parduoti, o ne nu, čia ironizuoju, o ne kažkokias vertybės ar kritiškumą suformuluoti. Kadangi jau šiek tiek išlipome iš laiko, dar pasiklausiu ekrano mūsų, ar bus dar kokia replika šio klausimu? Ne, aš manau, kad jau turbūt mes jau išsidiskutavom. Aha. Pilnai, dėkui. Gerai, tada dėkui šiandienos kalbėtojams, dėkui žiūrovams, dėkui tiems, kurie padėjo organizuoti tiek Mažvydo bibliotekai, tiek Zoom TV, tiek visiems kitiems savanoriams ir susirinkusiems čia. Man atrodo, kad buvo išdiskutuota daug vertingų dalykų, daug įvairiausių temų ir iš to bus galima atrasti bent jau keletą grinuolių idėjų, kurios padės kitaip pasižiūrėti į tai, kas vyksta šioje politinėje kadencijoje Seimo ir ne tik Seimo, kas gali nutikti per 10 ir daugiau metų. Tai dar sykį dėkui visiems ir iki susitikimo kitose formatuose.